kaip čia atsakydavo, žiūrėk, nepatogu, ne? Taip. Nors straightforward klausimas. Tai manau, kad labiau laida... Ką, sveiki visi. Labai smagu pagaliau sakyti labas iš mūsų antro podcast'o. Aš taip laukiau. Aha, Man irgi. taip patiko pirmas, kad aš taip laukiau. Aš irgi. Ir šiandienos tai aš laukiau dar ilgiau. Visą mėnesį laukiam. Ir dar koks svečias pas mus šiandien bus, ta Taip. prasme. Ir šiaip iš svečio tikrųjų, labai laukiu. Jo, šiek tiek jaudinausi dėl šiandienos svečio, bet man atrodo, kad... O aš tai žinau, kad šį kartą visiškai ne. Kažkaip man toks, nežinau. Žinai, aš kaip žurnalistė visą laiką labai jaudinuosi, kai man reikia kalbinti kitą žurnalistą arba žmogų, kuris veda laidas, veda pokalbius. Ne dėl to, kad... Net nežinau kodėl, tiesiog jaudinas. Vat mano nepagrįsta baimė visą laiką būna. Aš pamenu, taip pat tas pats buvo, kai Orijų kalbinau, nors su Oriju mes esam dirbę radiją ir vesdavom eterį, bet tiesiog vis tiek nepaaiškinamai nervuojasi, žinai. O šiaip ką, mes šiandien norim šiek tiek pakalbėti apie mūsų numerį. Žinok, man toks gražus šitas viršelis, man toks pavasaris. Iš tikrųjų, kaip išėjo mūsų šitas žurnalas, naujausias numeris, man atrodo, ir orai pasikeitė. Ta prasme, tikrai dabar pas mus yra, nežinau, vasara, tikrai šilta, saulė šviečia. Tikrai, tai vat, matyt, mes prisiviliuojam. Mūsų balandis prisivilioja tos gerus orus ir tą gerą nuotaiką. Taip. Man irgi taip atrodo ir apskritai man tai šitas viršelis, jis dar išėjo prieš pat, jau po Velykų, bet mes jau žinojom prieš Velykas, koks jis bus. Ir man jis buvo toks velykiškas, toks pavasariškas, mielas, gražus. Tai iš tikrųjų ir aš kalbinau Ievą, mūsų viršelio heroję. Tikrai siūlau paskaityti, labai įdomus pokalbis. Jis bus tikrai susijęs ir su mūsų šiandienos svečio. Atskleiskim, Rolandas Mackevičius, jokios čia paslapties nėra, jau matė turbūt anonsus. Tikrai labai labai įdomus interviu. Su Ieva palėtėm visas gyvenimiškas, moteriškas, tvarumo temas, tai kviečiam tikrai paskaityti. O be to, tu gal papasakok šiek tiek apie pačią fotosesiją, nežinau, kad tu stilizavai. Taip, šį kartą aš tikrai labai norėjau kažkaip, nežinau, prisiliesti visapusiškai prie šito fotosesijos, tai nuo viso organizavimo, nuo komandos maisto užsakymo iki pačios visos fotosesijos, drabužių pačių parinkimų. Tai mūsų idėja buvo būtent padaryti iš tvarių drabužių, ne? Tai iš Uto studijos specialiais siuvo iš savo drabužių, savo gaminių atraižų, likučių, kur lieka audiniai, tarkim, iš nuotakos suknelių, siuvo mums tokius topą, tada vidų ten pamatysite tokias nuostabias suknelės, tiesiog pagal referensus, kaip mes įsivaizduojam, kas tai būtų, kas yra iš audinių, kas yra likę, tada tai yra vintažiniai aksesuarai, papuošalai ir Stelos McCartney drabužiai, nes jinai yra tokia pradininkė tvarios mados, ir tai yra Reda Paula, kuri irgi labai yra tas tvarus prekės ženklas, lietuvė, kuri yra nuostabi, kuria nuostabius drabužius, tai tiesiog visa fotosesija padaryta iš tokių tvarių drabužių, tai labai kviečiu pažiūrėti, nes nuostabios nuotraukas, nes ir mūsų fotografas yra Rokas Darulis, kur irgi ne kiekvieną dieną fotografuoja Lietuvoje, tai tikrai yra... Tai žinau, man tokie gražus kadrai, kad norisi tiesiog tu tikrai įrėminti. Jo, apskritai visas šitas numeris labai pavasariškas ir gražus, nes aš čia šiek tiek pasižymėjau temų, galvoju, kurias tikrai būtų įdomu ne tik žmonėm, kurie domisi mada, bet ir tiesiog plačiai visuomeniai, man atrodo, būtų įdomu paskaityti. Mes, pavyzdžiui, turim labai labai įdomų straipsnį apie Augustę Barborą Budrienę, kurios slapyvardis yra Silkė pataluose. Įdomus labai pasirinkimas. Jis iš karto kabina. Intriguojantis toksai. Taip. Ir Augustė šiaip yra labai įdomi. Ji nuo pat, nežinau, gal paauglystės berods, vaikšto po padėvėtų drabužių parduotuves ir ieško dizainerių vintažinių rūbų. Jis juos atgaivina, išvalo, išdezinfekuoja ir paruošia naujam gyvenimui ir tikrai jūs gaunat vintažinį rūbą praktiškai kaip naują. Ir jis prekiauja. Ir šiaip įdomus faktas, kad vienas iš jo rūbų buvo seriale Emily in Paris.
Nerealiai. Man iš tikrųjų visą laiką žavi tie žmonės, kurie sugeba atrasti, surasti ir vat, prikelti antram gyvenimui ir nešioti tos. Ir vat, būtent jinai ir pasakoja interviu, kad jai čia yra azartas. Ta prasme, jinai visiškai jaučia dopamino pliūpsnius tai darydama ir čia, žinai, yra toks liks žaidimas ir konkurencija prieš save, ką dar galiu rasti. Nes jos karjera šita prasidėjo, kai jinai vienam padėvėtų drabužių, nežinau, kažkokiam rajonėlį, o gal tiesiog parduotuvėj paprastoj rado Gianni Versace vintažinę suknelę. Sakė, aš tiesiog negalėjau patikėti, kad tokį dalyką. Kad įmanoma tokią rasti ir nusipirkti. Iš tikrųjų, tai tikrai labai kviesime paskaityti apie ją ir atrasti galbūt patarimų, kaip ieškoti ir kur ieškoti tos. Taip, ir ne tik apie tai, ir bus tikrai yra straipsnis apie mados savaičių apžvalgą, tai ten bus labai daug patarimų, kokie apskritai bus rūbai madingi. Turim vieną labai įdomią kelionių temą apie Japoniją. Šiaip Japonija aš labai noriu aplankyti. Mano svajonių šalis visiška, ten vintažo rojus yra. Taip. Ir mes čia dabar irgi su vyru diskutavom prieš kelias dienas, aš sakau, aš taip noriu į Japoniją, tas man yra svajonė visiška, bet kadangi dar večiukas yra mažiukas, tai negalim ilgesniam laiku palikti, tai aš sakau, bent 5 dienom, bent iki Tokijo ir gal dar iki Kyoto kažkur. Tai rudenį, sakau, ir viskas rudenį, vyras sako, nu gerai, tai taupom Japoniją, aš sakau, netaupom, reikia daugiau uždirbti. Taupyti nereikia, reikia daugiau uždirbti, kad galėtum sau leisti Japoniją. Šiaip aš labai norėčiau Japoniją pavasarį, kai žydi sakuros, bet sako, tai yra pats brangiausias iš vis, o labiausiai overpriced sezonas važiuoti į Japoniją, bet ir man atrodo visiškai pasiteisina dėl ko. Nes tiesiog, aš nežinau, ar įmanoma rasti, turbūt pavasarį geresnė vieta stebėti jo pavasario atgimimui. Taip pat ir apie Japoniją galima paskaityti. Jo. Ir praktinių patarimų ras tėveliai, arba busimi tėveliai, arba jau esami tėveliai mūsų žurnale L-Kids. Aš pati ten rengiau vieną straipsnį apie vaikų etiketą. Tai tikrai irgi labai įdomus, neilgas, bet tai yra mūsų pirmasis L-Kids numeris. Bet jis toks yra spalvotas, toks ryškus, kad netgi tu, kai, tarkim, neturi vaikų, tai tau norisi paskaityti, pasižiūrėti, nes jis labai tikrai yra spalvotas ir apie edukaciją, apie mokyklą, kas planuoja ir galvoja vis tiek leisti vaikus. Tai... Jo, yra ir mados, vaikų mados, kaip pavyzdžiui, kokias kolekcijas įdomias ir gražias leidžia dizaineriai vaikams. Pavyzdžiui, yra Gucci Kids, kuri ten atveria dar vieną naują Gucci skrynę, kur mes turbūt net nesam, žinai, matę jos ir kurie net neturi vaikų ir net nelabai pasidomi tą pusę, bet šiaip yra labai labai gražių rūbų. Tai vat, o ką, aš tai šiaip dar labai tu čia gerai susijęs viską su tema praktinių patarimų redaktorės žodyje, kaip susiformuoti savo pavasario arba vasaros drabužinę. Čia man yra labai aktuali tema, nes būtent kažkaip praėjusį savaitgalį atšilo oras. Ir aš žiūriu, kad man į spintą nebetelpa vasariniai ir pavasariniai nauji rūbai. Tai aš pasidariau tokią savadarbę reviziją, išsikraušiau viską ir dabar turiu kokias geras 2 kartoninės dėžes senų rūbų. Nežinau, ką su jais daryti. Ir iš tikrųjų mūsų pardavimai. L mums sako, žiūrėkit, turėsim labai labai įdomų rėmėją, tai yra karuselė. Gal gali papasakoti daugiau apie karuselę? Jis yra ir žurnale, būtent informacija, tai čia būtent, kai turi drabužių ir galvoju, kur juos parduoti jau, tai karuselė yra puikiai platforma, bet ne tik parduoti, bet ir įsigyti kažkokius įdomius vintažinius, ir nebūtinai vintažinius, bet dizainerių drabužius ir aksesuarus, tai mes šiandien parodysim, aš atrinkau, šiandien buvau iš tikrųjų karuselės showroome, tikrai yra įspūdingas, aš kai užėjau, galvojau, wow, čia tai yra auksas skrynė, ten tiek visko daug, ta prasme, ir tiesiog atrinkau parodyti, pristatyti jums tikriausiai tokius bestsellerius ir tokius dalykus, tai aš asmeniškai pati labai norėjau šitos Chanel rankinės ir pasiėmiau ją kaip tik pačiupinėti, tuoj gal pasimsiu patogiai ją ir tikrai jos naujos kaina tikrai yra pakankamai didelė ir galvoju, o kodėl man nenusipirkus tiesiog jau panešiota ir puikios būklės yra. Šitas modelis absoliučiai yra klasikinis, patogus kiekvienai dienai ir už prieinamą kainą, už tą tokią, kaip sakyt, prieinama prabanga. Tu gali rasti ir gauti tokių labai nerealių pasiūlymų ir dalykų. Jo. Tai aš jaučiu šitą Chanel savo tikrai paimčiau. Ir žinai, man atrodo, karuselėje labai įdomu tai, kad
čia yra tikrai tokių retų daiktų, kaip, pavyzdžiui, Prancūzijoje ar, nežinau, kokią nors kitą tokią mados sostinę paėmus, ten vintažinėse parduotuvėse netaip jau dažnai rasi tų tokių graibstomų perliukų, o karuselė, kadangi Lietuvos rinka nėra jau tokia didelė, čia tikrai gali šiaip rasti gerų visą daiktų. Aš irgi peržvelgiau, tai jau nusižiūrėjau keletą reikalų. O tarkim, kaip tavo šitą Bottegos delninė, tam Visiškai. absoliuti klasika, Taip, dabar klasika. jie leidžia dabar ir jinai yra tikrai nuostabi ir visiškai praškai nauja. Taip. Ir kaina tikriausiai 3 kartus bus mažesnė ar dar daugiau, ta prasme, nu, tikrai, kai pamačiau Taip. kainą, tai tikrai negali nesusilaikyti, nes tikrai klasika, kokybė, tikrai viskas yra nuostabu. O tarkim, Sac de Jour, Yves Saint Laurent, ta prasme, yra irgi tobuliausia Tobula rankinė. rankinė, Jeigu tau reikia kiekvieną dieną į darbą eiti, tai ta prasme tiesiog yra ir ta spalva tokia unikalinė, tai yra, net Taip. galbūt tikrai, jeigu norėtum tokios, ne juodos, dabar net nerastum būtent, tai yra to sezono tokia baklažaninė spalva. Tai žinai, čia yra tas modelis, kurį Saint Laurentas leidžia visada, jo dar nėra nutraukę. Ir tai yra šiaip labai įdomu, nes Saint Laurentas labai daug rankinių tiesiog, pakeičia kitom, pakeičia jų modelius, pakeičia dydžius. Aš vieną turėjau, Saint Laurent Jamie bag. Nuostabi jinai buvo. Ir man jį pavogė. Ir aš norėjau tiesiog nusipirkti naują ir žiūriu, kad nebėra. Tai va, Jos būtent, nebėra, jo, taip. būtent šitas Bet modelis tie yra bateliai, klasikinis. pažiūrėk, ar čia yra tavo dydžio, galbūt. Tie Pažiūrim. bateliai, tikrai jie yra irgi klasika. Ne, per maži. Man 37,5, man yra 38,5. Žodžiu, bateliai, švarkai, visi aksesuarai, akiniai, tikrai ten yra tiek visko ir galima atrasti. Tai tikrai labai rekomenduoju pasižiūrėti, pasižvalgyti. Ypatingai dabar, kai pasidarėm spintos reviziją Jo. Ir į tą vietą reikia kažką tai naujo, kažką tai šviežio, tai karuselė yra tikrai puikia platforma. Nu ką, o mes gal tada pamažu judėkim į mūsų antrą laidos dalį. Svečio pokalbį ir šiandien mūsų kėdėjai svečio atsiras Rolandas Mackevičius. Man labai įdomu sužinoti jo nuomonę apie Ievos fotosesiją viršelio. Aš taip Man irgi. laukiam. Ir mes iš tikrųjų, kaip ir minėjau, jau šiandien šiaip yra toksai sportinis interesas pakalbinti žmogų, kuris paprastai kalbina kitus. Tai šiaip tai tikrai bus labai įdomu, nes parašėm jiem tokių visai nepatogių klausimų. Ieva sakė, kad tu detoksą turėjai socialinių tinklų. Dabar buvau. Jo, savaitę. negalėjau pasiekgalvo, o dieve, Rolas net įsilaidą. Bet skambintai, skambučius tai galėjo skambinti. Jo, tai aš po to ir pasiekiau, aš jau ten Ievą turbūt užknisau, žinai. Ieva man žiūrėk nieko nesako, aš nežinau, kodėl jinai filtruoja tokius dalykus ir ką. Tai jinai supranta, manau, kad, žinai, Gal, kad reikia žinok, irgi jo. ir kad... Gal, jinai plus žino, kad per ją nesusitarsi, sakau, Taip. tegul rašo man arba Greta, aš asistentę buvau palikęs. Jo. Tai jinai ten tokią medžiagą, kas ten buvo sudėta, jinai Svarbu, sudėjo. jo. O aš sekmanį vakarė užstryniau viską ir pirmanį jau buvau be nieko. Jo, nes aš pamenu, aš tau dar šeštadienį ir penktadienį dar susirašinėjom ir tada paklausiau, tai all good ateisi ir tada gone. Yeah. Nu, bet čia, žinai, Geras, viskas... Ne, bet aš Jo, tada jo, pasakiau, mes taip. viską sutarėm. Taip, Tiesiog, jo, žinai, o aš savo sutariau. Taip, tipo, taip, jo, taip, Klausyk, tau užtvirtinti. Apskritai pasakyk, tau nebuvo sunku, nu, tipo, nes... Sunku buvo žinai, kada, pirmą dieną ne, čia, žiūrėkit, esat gerai užbaliavoję kažkada taip, kad Gal ir yra gerai, buvę, jo. nu gerai jau taip. Aš svorinė. Žinai, Sportininkas. jo. Ir tada tu, kai, tipo, jau, pažiūrėk, šeštadienis, penktadienį, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį pabaliavoji, taip, žinai, Jo. pamėgi, pageri, ten kažkur pavargsti, vėl neapdamėgi, pamėgi, nu, toksai, žinai, sodybos, draugai, namai, ten kažką, ir tu toksai jau šeštadienį pamėgoji, likti gerai, sekmadienį toks paliojas, blech, mucha, čia reikia ilsėtis, viskas gerai, nueini mėgot, pirmadienį atsikeli, gal ne taip ir blogai viskas čia, žinai, gal taip ir blogai. Ir tada tu, žinai, prabūni tą dieną, toks sunkiai varit, išsimegos, rytoj bus antradienis kaip diena nauja. Ir bus viskas super. Ir tada tu užmiegi ir atsikeli. Ir prasideda. Antradienį pasirodo, pirmadienį tu dar blaiveisi, supratai. Kad antradienį hitino tave. Dar 10 balų nuotaika. Pachmas, ir skonio dingimas kažkoks, ir galvas skauda, ir depresonas, ir noras emigruoti, nusižudyti ir viską pabaigti, žinai, gyvenime. Tai tai buvo su Socialu, kur jo buvo tiek per daug, taip, žinai, buvo tiek per sudėtinga, nes aš, žinai, kada save pagavau, mes filmuojate čia, ne? Save pagavau ant to, kad man išmeta, kas iPhone'as naudojo, tu žinai, pirmadieniais išmeta, jeigu tu esi užsisakęs, screen time tau atsakė, šitą kaip jisai ataskaitą. Ataskaita. Ir aš žiūriu screen time ataskaitą
ir man išmetė tipo 8 valandas, ar ten 7 kažkas, ar 8 kažkas 14 tipo. Galvoju, čia savaitės kažkoks suvestinė. Ir aš žiūriu, man yra čia paros mano screen time'as. Oho. Baliambačkai, blogai, atsidarau, tipo, pasižiūrėti, ką aš čia taip žiūriu. Ir social media buvo Facebookas, Instagramas, Messengeris ir YouTube'as pagrindė. Nu, tai YouTube'o aš suprantu, nes ten klausai kažką mašinoje važiuodamas, muziką, ten vakare podcast'ai, ar ten kažkokios dokumentinės laidos intervai, bet labai daug buvo Instagramo, Facebook'o, nors aš šiemet ten daug taip neturiu ką padaryti ir ypatingai neturėjau čia praeitą savaitę. Ir aš supratau, kad tu tiesiog iš įpročio keli mobiliaką ir tu scrollini. Net tai, kad tu čia žiūrėtum kažką, galvotum, užsirašyti, tiesiog tu iš įpročio varai kažko, laukdamas, ieškodamas, kad kažkas čia nutiks. Taip. Ir truputėlį tas mane nesuneramino, išgąsdino. Ir aš galvoju, kad būtų bairis gal pabandyti savaitę be. Nes aš važiuoju atostogų, pats metas, reiškia nieko nedirbsiu. Šeima čia, susirašinėti, aš su nieko neturiu, nu šiaip nesusirašinėjai, nebent darbiniais kažkais tai čiatas. Viskas gali palaukti. Prieš važiuodamas kažką pasiderinau ir sekmadienio vakare išsitrinu, žinai, pirmadienis, mes jau skrendam, kam reikia žinutę parašiau dar, žinai, ten dėl mašinos, kad pakeiskit padangas, mamai, kad jau išskridom ir o jie čia, vis vaikai čia, žinai, viskas okei. Nu ir aš toks pirmadienio vakaras, mes jau ten viešbutį, žinai, jaus, pirmą valandą, be savo šalo, aš tipo, nu kaip, gerai, super, labai, tipo, žinai. Ir tada atėjo ta antra diena. Ir aš antradienį, žinai, jaučiu, kad vis aš paimu mobiliaką ir aš vis spaudžiu toj vietoj, kur appsai buvo. Bet atsidaro ten kas nors navigacija, žinai, atsidaro ten The Economist žurnalas, ten, žinai, ar dar kažką. Nes aš buvau pasilikęs, jeigu kažką nori skaityti. Knygą pasiėmiau, ten Wall Street Journal, The Economist buvo, Bloombergas ir Verslo žinios ir Delfis. O taip, žinai. Ir tose vietose tu paspaudai automatiškai. Suprantu, kad aš negalvodamas, tas fizinis impulsas tiesiog yra likęs. Ir aš kažkaip tai galvoju, nu, blemba, kaip nesąmonė. Ir taip atsiverčiu. Ir tavo smegenys tikisi, kad Facebookas arba Instagramas įsijungs. Ir tau dar sekundės man reikia suvokti, ką aš padariau. Ai, čia Delfis. Ne, tai aš Delfį jau skaičiau, taip, žinai, ten. Jo, žinok, aš labai suprantu, nes aš, pavyzdžiui, prieš kelias dienas bandžiau skaityti knygą. Nu, tipo, aš labai ilgą laiką skaitydavau Kindle ir dabar kažkada neseniai nusipirkau tiesiog fizinę knygą. Ir aš, tipo, skaitau, verčiu puslapį ir mano ranka eina, tipo, prie telefono. Ai. Ir aš tiesiog, man neįdomu skaityti. Ant tiek smegenų neaktyvuoja ir jom nėra tokio įdomaus efekto kaip scrollinant, kad tiesiog automatiškai ranka eina. Jisai negalima, nes čia yra, sako, tas dėl to tie video trumpi yra tipo, labai visiems įdomus. Esmė tokia, kad du dalykai blogi čia yra. Pirmas, tai kad mes gaunam greito dopamino ir vaikai. Taip. Jie tada nebenori kažkokius tai ilgesnius procesus pasigilinti. Reiškia, išeiti į kiemą ir žaisti slėpinių, pavyzdžiui, nes čia bus per ilgai. Taip. Jie nebenori ten žaisti kašės ilgų mačų, nes čia per ilgai. Žinai. Ja. Ir tu darai tą dopaminą, kur tavo smegenis kas 10, kas 7 sekundės gauna impulsų, taip, gauna, Žinai, čia labai įdomi tema. Mano mama yra pediatrė, vaikų gydytoja ir jinai buvo nesnei konferencijai ir klausė paskaitos apie, tipo, ankstyvą vaikų raidą. Ir pasakojo, kad atsirado nauja, negaliu čia dabar tvirtinti taip labai, žinai, drąsiai, bet pradeda atsirasti. Galimai pradeda atsirasti. Tavo nuomonė. Taip, mano mamos išgirstais faktais, galimai pradeda atsirasti nauja autizmo forma, nes vaikam nuo 12 iki 24 mėnesių vystosi įspūdžio smegenų dalis. Ir kai jiems duoda telefonus į rankas, tai, pavyzdžiui, žiūri multikus ar žaidimus ir labai mato daug spalvų, kurios žiauriai per stipriai užstimuliuoja tą dalį ir po to, tipo, gyvas pasaulis nebesugeba taip užstimuliuoti smegenų ir jie atsiriboja nuo jo. Tai čia yra, mane taip šokiravo, kad aš negalėjau patikėti. Dėl to mes dabar turim tą naują tendenciją, kurią norim įvesti, kad skaityti vėl madinga. Nes yra pagrindiniai dalykai. Ir pasakysiu netgi kodėl. Todėl, kad trumpas šitas lavina trumpalaikę atmintį, o skaitimas lavina mūsų ilgalaikę atmintį, atsiminimus, tai ką mes darėm dieną, ką mes valgėm ir panašiai. Skaityti yra
labai privaloma. Ir pradėkit nuo straipsnių. Teisingai? Teisingai. Tas įprotis ryte Taip. pasimti 10 minučių, pavartyti, paskaityti žurnalą, nes tikrai mes tam žurnale stengiamės tokią informaciją arba tokią medžiagą arba tokius pašnekovus rasti, kurių nėra net socialiniuose medijose ir kurių net tu negali surasti. Taip. Aš žinau, Tai- netgi vieną heroję pas mane gyvena. Gal ir Oi, gyvena. aš pas ją, atsiprašau, aš pas ją gyvenu. Gerai, bet šiaip iš tikrųjų gal tada galime ir pristatyti, ką žia reikia mūsų šios dienos pašnekovą. Tai yra Rolandas Mackevičius. Sveiki. Mūsų viršelio herojas vyras. Taip. Vaikų tėtis. ir taip toliau turbūt labai daug apibūdinimų ieškoti nereikia. Labai faina, kad prisijungi prie mūsų jau antro podcast'o. Labai ačiū. Reikia, geriam Taip. dalykam reikia palaikymo, aš už. Taip. Ačiū, kad pakvietėt, šiaip man garbė. Oi. Kad nu gerai, jau nebeliko ką kvies, davai, rolka, tai ateina. Ne, iš bet šiaip- tikrųjų buvo įdomu išgirsti ir pamatyti tą būtent tavo pusę, nes, žinai, Ievą mes žinom, mėgstam, mylim, skaitom ir žinai, tavo nuomonė apie apskritai moters grožį ir va, tą visą sužinoti viską. Vyrišką suvokimą. Vyrišką to, ne? suvokimą, nes man irgi moteriai bus tas įdomu, įdomu. kas šausi galvą čia atsakyti, aš labai laukiu klausimų. Ir žinai, dar kas yra, bent jau man asmeniškai kaip žurnalistai įdomu, tai kad tu pats vedi podcastus, pats klausinėjai žmonių, vedi interviu ir taip toliau. Tai, nežinau, gal, žinai, toks mūsų pirmas klausimas tau ir būtų. Koks tau jausmas būti priešingoje pusėje? Nekeista, tu prasme, nesinori, pažiūrėjau, imti vest pokalbę. Žinai, kai būna vairavimo instruktoriai, nori, sėdėdami keleivio vietoj, tiesiog nori paimti ir pradėti reguliuoti. Nėra tau tokio jausmo? Šitas jausmas man yra visada, kai aš einu į kambarį ir matosi nejauku, žinai, Taip. tarkim. Įsivaizduok, kai būna ten, nežinau, pasileidęs vežimas pilnas žmonių ir nieks vadelių nelaiko. Tai noras visą laiką yra truputėlį suimti vadelės, žinai, nesakau, kad čia varo dabar bus linksma, žinai, suimti vadelės ir pasižiūrėti, kur tas vežimas važiuoja. Tai atvirai pasakysiu, čia toks noras į kompaniją, ėjus kažkur tai, pavyzdžiui, jeigu aš žinau savo draugų kompaniją, tai atvirkščiai, aš būnu tas, kur vežimė ir, žinai, jo, nes labai daug yra tokių, tiksliau visi mano draugai, manau, kad tie pagrindiniai jau tokios mega stiprios asmenybės, įvairiausių ten įmonių vadovai, žinai, ir jie turi labai stiprų alfa patiniškumą, su humoro jausmu sumaišyta ir, žinai, tada jų aplinkoje aš jaučiuosi leliukas. Kai aš ateinu į kažkokį kitą podcastą, aš suprantu, kad tai visgi yra jūsų laida, nenoriu to sugadinti. Kartais būna, kad pasijunta žmogus gal matosi ar nepasiruošęs, ar per silpnai kažkas įvyko. Iniciatyva būna mano kartais rankose, bet aš visgi stengiuosi būti pakankamai svečias, negu, žinai, užgošti jūsų plano laidos. Ja. O tai žinai, tu esi šiaip tokio, vienas ryškiausių tavo projektų šiuo metu yra nepatogus klausimai. Tai man šiaip įdomu, aišku, kiekviena laida turi savo braižą. Tarkim, mūsų yra mada, stilius, vežančioji tema. Kiek nepatogiuose klausimuose yra, kokia didelė yra ta nepatogumo riba? Ir apskritai, ar jinai yra, nu, tipo, ar yra kažkas, ko tu, pažiūrėjau, negalėtum klausti žmonių? Nu, jau savo net neleistų moralinis kompasas. Žinoma yra. Manau, kad yra labai daug dalykų, tikriausiai, ko aš gal neklausinėčiau su sąlyga įžeisti žmogaus dėl jo, sakykime, tai, kas nuo jo nepriklauso. Tai kažkokie, tai nežinau, žinai, gamtiniai, fiziniai trūkumai, žinai, ko gamta gal neapdalino, pavadinkim taip, arba nesuteikė. Tai dažniausiai būna, žinai, susijęs su vairiausiais moteriškais ten reikalais, arba vyriškais reikalais, žinai, kas susijęs su pakankamai biologiškai, žinai. Tai to aš nenorėčiau gilintis ir klausti, nes tai yra ne mano dalykas, čia gal yra biologijos psichologo ar gydytojo kompetencija ir už uždarų durų. Bet visa tai, kas yra moralės klausimas žmoguje, jo elgesio klausimai ir noras sužinoti jo elgesio priežastis, čia aš tikrai klausiu. Ir man nėra jokių ribų. Supranti, manau, kad žiūrovo ir mano ribos linija raudona yra labai labai skirtinga. Ir tai, ką mato žmonės laidoje, aš dar stipriai užgniaužęs esu. Yeah. Nes suprantu, kad tai yra vis tiek Lietuvos Respublikos ten kažkokiu tai šitų kaip radio televizijos komisijos nustatymai, yra Delfi, žinai, kažkokie tai nustatymai, yra toliau žmonių ten moralės kažkokie klausimai. Tai stengiasi į tą burbuliuką, kai žinot, kai būna tas kažkoks muiliukas arba saldainis, kur tu valgai ir keli sluoksniai būna, tai tuos sluoksnius apvilkta laida
jinai jau ir pakankamai ir taip, manau, stipriai išplėtus yra, vadinkim taip gal, nemoralės čia, žinai, užbrėžimą, kažkokią tai drąsos liniją tokią. Nes mes daug kalbam apie seksualinius dalykus, apie piniginius klausimus ir apie šeimininius išgyvenimus įvairiausius, kurie yra dažniausiai susijęs su dramatiniais išsiskyrimais kažkokiais tai ir kartais netektim, kas žmogui, žinai, grįžta su naujais prisiminimais ir dažnai žmonės, kadangi aš galiu, kaip čia teisingai žmonės, kad nenoriu, kad komentuotų, o tas lietuviškai nesugeba parašyti, releitintų, kaip čia pasakyti teisingai lietuviškai. Pritartų. Susigretintų gal. Jo. Susigretintų, man nesudėtinga susigretinti, aš esu turėjęs gyvenime jau per savo gyvenimą nemažai netekčių. Todėl, kai kalbamės apie tai, dažnai jaučiu tą žmogų labai. Tai dėl to to, ko aš negalėčiau paklausyti, tikriausiai nėra. Nėra nei vienas svečias pas mus, kuris laidą atėjo, pas mane laidą, kur atėjo, įžeistas. Dėl to, kad jisai kažko ten neįvyksta jo gyvenime. Jo, o tau pačiam, pavyzdžiui, patogu būti nepatogiu. Nes aš dirbu žurnalistė jau kokius, nežinau, 6 metus. Aš pamenu pradžioj, man taip per save reikėjo lipti, kad aš galėčiau žmonių klausti, pavyzdžiui, kaip ir sakai, apie pinigus. Čia yra taip asmeniška. O kodėl? Žinai kodėl? Nežinau kodėl. Čia gal asmeniškai yra tau pačiai, žinai, ir tu pagal save lygini, taip nėra, kad? Ne, man turbūt žinai, dėl ko kilo mintis, kodėl nepatogu. Kodėl aš turėčiau dabar lysti į žmogaus asmeninį gyvenimą? Vat man toks yra klausimas. Nes visą laiką vis tiek antraštėse girdim ir ypač kai vyksta kokie nors skandalai, visą laiką visi komentuoja, kad ko mes čia lendam į kitų žmonių triusikus. Tai žinai, pinigai irgi yra dalis tų triusikų, man atrodo. Aš tu kažkaip vienareikšmiško atsakymo tai neturiu. Supranti, čia kiekvienas klausimas labai turi daugybę aspektų. Irgi kaip tu į tuos pinigus gilinsis. Žiūrėk, aš galiu tas paklausti, kiek tu uždirbi? Ar tau užtenka pakankamai tavo grožio procedūrom? Ar tai yra apie pinigus klausimas dabar? Visiškai ne. Žinai, gražiai vilkai tai. Supranti, dabar, bet aš tavęs klausiu. Taip. Ir tu gali atsakyti, ne, Rolandai, žinok, uždirbu per mažai, kad daryčiausi tai, ko aš noriu. Ir tu kaip man ir atsakėjai. Bet jeigu aš pasakyčiau tau, ar tu uždirbi pakankamai, tu tada galėtum sakyti, kas yra pakankamai. Tu apie pinigus gali klausti, bet kai aš sakysiu, kiek užkali per mėnesį, tai toks, žinai. Bet nėra, kad tada tu tampi patogiu, nes tu patogu atsakyti. Tai čia tokia. Jo, tu labai teisėjasi. Vėlgi, supranti, aš nenoriu savo klausimais įžeisti žmogaus. Labai gerai pasakė kažkada Koršunovas atėjęs į laidą pas mane, žinai. Rolandai sako, tavo klausimai labai geri, bet sako, ko aš bijau, nepatogių tavo klausimų. Sako, aš bijau savo nepatogių išsprūdusių atsakymų. Jo, nes nepamirškim, kad prie kiekvieno nepatogaus klausimo paskui ateina ir tas nepatogus atsakymas. Taip. Ar tu ją mušiai? Ir kaip atsakydavo, žiūrėk, nepatogu, ne? Taip. Nors straightforward klausimas. Tai manau, kad labiau laida, žinai, tas nepatogumas man yra. Kaip jeigu tu klausi, kaip aš nepatogiai, tarkim, jaučiuosi, būna dažnas atvejis. Ir matosi tai, aš paprašau kartais to iškirpti, kad aš nuleidžiu akis, žinai. Aš žinau, kad man reiks užduoti kažką sunkaus, aš nuleidžiu akis. Dažniausiai sumaišau vardą kažnors žmogaus ir Loreta čia nori paklausti, žinai, arba ten kokia nors Silvanija. O tai analinis seksas jūsų arkliukas? Ir sėdžiu, išsigandęs viduj, galvoju, kaip aš čia paklausiau. Taigi mama, mano žiūri, žinai, aš irgi savo turiu. Mama žiūrės ir šiaip žmogui šią metų, kodėl aš klausiu apie analinį, čia jisai vyras gyra. Žinai. Taip. Supranti, tai aš jaučiuosi nepatogiai kartais irgi, bet tas nepatogumas gal jisai prisidengia ten po kažkokio žmogaus vardu, po kažkokio žmogaus klausimų. Ne, gal paprasčiau, nes tu skaitai ne savo klausimus, žinai, jie gimė ne tavo galvoje, jo, teisingai. Nebūtinai. Aš kaip tik šiandien, kai, žodžiu, važiavau mašiną, klausiau vieną iš tavo podcastų, kaip tik ir man buvo tas, gimė, kad du dalykai. Tai pirmas dalykas, kuris man patinka, tavo stiprioji pusė, kad tu labai jauti pašnekovus. Tikrai, aš jaučiasi, kad žmonės, būdami šalia tavęs, negali nesijausti
jausti kažkaip blogai, ar kaip tu sakai, jos neįžeidė, ne? Ir kitas tas dalykas, kad tikrai tą klausimą kaip ir netu užduodi, tiesiog tu įgarsinį jį ir viskas. Ir toks gaunasi sėkmės receptas, iš tikrųjų du tokie dalykai, kurie yra... Noriu aš dabar inicijuoti tokią, gal biškį nepatogią temą tau. Neseniai vyko nepatogus klausimai su Monikaliu. Ir tu kažkaip jos ten paklausai, o gal net nepaklausai, dabar birots bijau atsuk neteisingai situaciją, kažkas ten vyko jūsų pokalbis apie jos svorio pokyčius. Ir prisimenu, kad labai žmonės komentaruose grasė ten tave pirštu, kaip gali klausti apie moters svorį, kaip čia komentuoja jos figūrą, gal net nematei. Ne. Aš nežiūriu komentarų, nes čia absurdas yra. Taip. Žinom tą. Žinai, aš nežinau, kaip jūsų podcastas sulaukia ir kažkokių komentarų. Sulaukia. Kaip ir, manau, pritars kiekvienas žmogus, kas dirba tiesiogiai su kažkokiais tai žmonėmis, kad du dalykai yra. Pirmas yra dėmesio noras, antras dalykas yra savo nuomonės išreiškimas, tie yra svarbus dalykai, yra tam platformos, prašau, reiškit savo nuomonę. Ar man jį reikalinga? Nu ne. Man neaktualus nei vienas komentaras, kuris yra parašytas su visa pagarba, žinai, jeigu aš vadovaučiausi gyvenime nuo pradžių, kai aš prieš 20 metų pradėjau dirbti darbą, kažkokiais komentarais, tikriausiai žinokit, aš nebūčiau šitoj sferoje iš vis gyvenime. Taip. Nes pagrindinis dalykas, kas aš manau, žmogui labai tie komentarai kartais būna emociniai ir dažniau susiję ne su tavo klaidingais poelgiais, o su jo psichologiniam traumom. Aš manau, kad jeigu, žiūrėk, čia kaip pavyzdys, nežinau kaip iš tikrųjų yra, bet galimai. Žmogų kažkas darbe įžeidė, kad neryja saldainius ir tu esi per storą, tu čia pro duristoj tu netilpsi, kiek tu tų saldainių čia gali ryti, žinai, kiek tu seri iš viso. Išgirdusi kažkada tokį klausimą, jinai blogai pasijuto. Ir kai aš kalbu su Liu, kai mes kalbam apie jo psichologinius dalykus ir jo svorio pokyčius, kas yra vienas iš nurodymų kitam žmogui suvokti, kad jeigu tavo svoris krenta, kažkas blogai yra. Aš nebandau jos įžeisti, klausimus, tai ką, tu čia numeti svorių, tai dabar ką vyras tavo pagalvos, kad nemaitina. Žinai, kiekvienas žmogus per savo moralinį filtrą prasuka tą dalyką. Kažkas pagalvoja, kaip dabar aš pasakiau, o ta moteris kažkada, kur buvo įžeista, galvoja, įpiešiu aš komentarą dabar, paleisdama tą blogį, kurį pati gavo. Ir dažniausiai žmonės piktų komentarų turi išgirdę patys piktus dalykus, tačiau neturėdami galimybės, potencialo arba, kaip pasakyti, taip, lygio atšauti atgal. Tai gali būti jų bosas, kurios jos engia, žinai, nes labai dažnas atvejis, kad žmogus dirbdamas, sakykime, kažkokį grandininį darbą, žinai, ne vadovas, ten ne paskutinis, bet per viduriuką, jisai iš vadovo gavęs neigiamą energiją gali ir toliau nuleisti. Ir lygiai taip pat tie komentarai, kurie ateina neigiami, žinai, aš suprantu, kad čia yra per kažkur tai žmogus išjautęs, praleidęs tos dalykus, aš jau dažnai gaunu, todėl žinok, aš neskaitau. Aš suprantu, kad čia, ne man beda yra. Ja. Ok, bet dabar noriu pašnekėti šiek tiek apie kitus dalykus. Pabaigsiu trumpai. Žinai, jo, nes laidai 5 sezonas eina. Žinai, jinai eina kiekvieną savaitę. Jeigu aš klausyčiausi reguliatorių, kaip kas čia turi daryti kokią ten laidą, aš abejoju, kad netiek būtų išgyvenus. Aš tiksliai žinau, ką aš darau, kaip aš kalbinu, kaip tai reikia daryti teisingai, o kai atsiras tas komentatorius, kuris geriau už mane tą padarys, aš užleisiu savo vietą. Jo, bet žinai, šiaip dar plus jo, galim dar ties šitą temą pastovėti, man jinai labai šiaip įdomi yra, nes mūsų pirmas podcastas buvo ir vis sulaukė tikrai tokių labai bjaurių komentarų, žinai, perėjau, aš pasižiūrėjau ir ten grinai tokie naudoja žodį jo. Nu, toks, žinai, apie ką tai yra iš vis, jo, labai keisti tokie kažkokie iš... Man būtų, Rolandas Žinai Mackevičius, nes aš žinai. Yra tas, aš nežinau, supranti, Kas daryt dabar? Kas daryt? Ką dabar aš dabar eisiu, žiūrėsiu, skaitysiu ten kažką, come on, hebra, aš Instagramą išsitrinu su Facebooku tam, kad aš nematyt, aš eisiu ten kažką dar pamatyt. Ne, tai neinat po konteinerius krūštis ten, žinai, ir ieškoti dabar konteinerį, dabar aš ieškosiu kažko nuostabaus išmestos, geros vazos. Ne. Jeigu man reikia patarimo, žinau, noriu pasakyti kažko, jeigu man reikia tikrai gero kažkokio aiškaus patarimo, man dabar buvo gyvenime prieš, kiek čia buvo,
gruodžio sausio pradžia buvo, tokių buvo rimtų labai verslo pasikeitimų, žinai, darbe. Ir man reikėjo rimtus sprendimus priimti. Nu, blėt, aš ne komentatorių klausiau su visą pagarbą. Hebra, turiu reikalų, ką daryti, paspręs pasaulį. Tu supranti, kad jeigu tau reikia konkrečios pagalbos, konkrečių klausimų, kaip spręsti šitą dalyką tam tikram aspekte, tu skambini tam žmogui, kuris tikrai, žinai, išmanys šitą dalyką. Ir tu jo klausai. Ir aš pasiskambinau savo nuostabiam kolegai ir jisai buvo išvykęs, Rolkas, baigtų, sako, skambink ir vakarė, aš atsimenu, buvo 11 gal vakar, aš skambinu, jau po darbo, žinai, ir mes gal virš valandos prašnekėjom, labai išsikalbėjom, jisai pasakė, kaip galvoja, aš pasakiau, sako, bet aš iš tavęs girdžiu, kad tu jau nusprendėsi, tau tik tai reikėjo mano patvirtinimo, aš sakau, jaučiu jo, nes tu man tipo svarbu, nu tavo kaip verslo žmogaus svarbus šia momentas yra. Tai viskas, tu pats savo atsakėjai, daryk savo, kaip nusprendėsi. Ir tai va čia yra, žinai, kai tau reikia kažkokio klausimo arba atsakymo konstruktyvinio, tu gali gauti. Jeigu aš matysiu, kad mano laida turi mažesnės peržiūras arba, sakykime, blogėja reitingas, aš kreipsiuosi specialistus, komunikacijos, galų gali Delfi, ar svečius kažkokius tai bandysiu pasiderinti, žinai, kad peržiūros kiltų. O dabar, kai peržiūros yra geros, svečiai geri, jie dėkoja man, kad jie atsiskleidžia. Delfi patenkintas peržiūrom, rėmėjai patenkinti, kad gerai tenai matosi. Visi laimingi, mes visi laimim. Ir dabar kažkas tai ten, kažką... Nu, žinai, man atrodo, tavo asmenybė nuo pat turbūt pirmojo žinomumo dienos, dar nuo radistų laikų, tu nebijojai pasisakyti tokių ir aštresnių dalykų. Ir kad ir dabar, tai visi fantazijos LT rėmimai ir panašiai, labai drąsios integracijos, tai tu, turbūt sunku nesulaukti kažkokių tokių komentarų. Sako, viena ranka vaiką glosto, kita Bibi pardavinėja, žinai. Nu, čia labai, juokinga, taip, ane? Okay. O kaip tau sekasi išbalansuoti šitą dalyką? Buvimu tėčiu ir buvimu va tuo, kur viena ranka glosto, kita, ta pati tada. Tai svarbiausia, kad vaikai žino, koks tu esi tėtis. Jo, ir aš manau, dabar kad tai yra... kad viena ranka tėvas sieną cementuoja ir tą pačią ranką vaiką glosto. Cementuota ranka. Čia blogai? Visai. Čia jo darbas yra. Taip. Ir aš tą žiūriu kaip į darbą. Čia mano vaikas namo aš nenešu jam ir su tais daiktais jis nežaidžia. Žinai, tam, kad mes apselinam ir bujoja tą parduotuvę, žinai, fantazijos dabar ten geria pykė yra iš viso dėl to. Žinai, mano vaikas gauna Lego ir atostogas. Jie laimingi, mano vaikai laimingi. Čia win-win. Aš esu laidininkas. Man atrodo, dabar seksualinė kartelė žaislų iš vis pakilo į kitą levelį. Tai mes ne tik tai, kad darom kažkam verslą, žinai, tai žmonės pakankamai išlaisvina dar, išdrasina. Tai tam tikra edukacija. Koks aš tėtis esu? Aš su vaikais nešneku apie tuos dalykus. Ateis laikas, mes pašnekėsim apie viską, ką su jais reikės. Ir aš manau, jie bus dar drąsesni už mane. Žinai kaip, reikia nepatikėti savo vaiko auklėti YouTuberiam, televizijininkam ten ir dar kažkam. Ir tada viskas bus gerai jūsų gyvenime. Taip. Auklėkit vaikus patys. Žinai, kaip ten kas nors sako, pamatė kažkur kažką. Ką mano vaikas pagalvos, kaip aš jam pasakysiu. Vėl tavo vaikas išsblėdžiūri šitą dalyką. Taip, taip. O šiaip įdomu, tu labiau tas esi tėtis, kaip nori būti kaip geriausias draugas savo vaikams, ar tėtis kaip autoritetas tas, kuris... Labai geras šitas, žinok, tavo klausimas. Aš irgi ilgai, ieškojau va šito balanso, kaip turi būti. Aš labai noriu būti draugas, bet labai reikia atskirti tą momentą. Nes kaip ir mes darbe, versle suprantam, kad suartėjus į draugiškumo lygį ir jeigu paskui bosas kažką pasako, mes labai asmeniškai galim priimti. Blet, kaip čia mano draugas dabar man tai pasakė, liepia, kad aš mažai dirbu. Taigi mes kartu, ten, žinai, viską dirbam, karočią, ketvirtadieniukas, hebra, tai koks darbas, žinai, taigi rytoj jau free day, teoriškai penktadienį, žinai, kaip Lastausko tą knygą dabar perskaičiau per atostogos, nereali. Neskaitėt šito? Ne. Tiems, kas neskaito, nuostabu, nuostabu. Būtinai rekomenduoju, žinau. Ir ten, žinai, kur žmonės, tipo, tokiais, žinai, slengais ir panašiai kalbasi ir supyksta, jeigu ten bosas ar kažkas tai kažką aštriau pasako. Todėl aš jau dabar pratinu savo vaikus, kad mes esam geriausi draugai, vienas kitų turim pasitikėti, mes esam komanda, šeimoje. Aš, tu, mama
Ne, nu, kaip tu, vaikai, aš tu, Motiejų, Motiejus, meilė, mama ir aš, mes esam 4 komanda. Čia yra visko pagrindas. Išsiaiškinam užduotis dabar. Ką aš turiu daryti, ką jūs turite daryti. Teisingai. Šiaip mes geriausi draugai, kalbamės apie santykius, meilė su mama kalbasi apie boyfriendus, mes su Motijam kokius planus patinka, kaip ten kas gerai, kas blogai, kaip čia kas uždirba pinigų, ką tu nori, ką tu daryti ir panašiai. Bet kartais jie supyksta, kai tu turi būti tėtis ir griežtas. Dantis valytis laiku, miegoti laiku, keltis laiku, atlikti savo pareigas, tai yra tvarkytis namų darbai laiku. Ir sąžiningai. Tai tas griežtumas yra pas mane labai, tvirtas, bet, lepino aš nemažiau. Jeigu mes kažkokią dalyką susitarę, kurį tu padarėjai, viskas. Už perskaitytą puslapį 10 centų. Žinai, perskaitytas puslapis virsta ten valandom prie, tarkim, minutėm prie planšetės. Tai reikia tą suvokimą laiko paskirstumo jiems suteikti, paskirti dabar ir kas jeigu ne tu dabar turi būti, žinai. Nes jeigu tu čia ant rožinių debesėlių nešiosi išėjęs į tikrą pasaulį, labai, jie dabar jau, įsivaizduok, kiek apsaugoti yra. Mokykla saugus environment, vežitų, nebuvęs ten, žinai, autobusė, troleibusiam nereikia važiuoti, ten kažkur tai kiemuose nebloguose. Čia viskas, supranti, tokiam biškučiukė yra netikram burbule. Bet čia kaip geras pavyzdys būtų, žinai, gal kokia futbolo komanda. Kai yra komanda, yra bendras, kaip sakytas, darbas, bet vis laik yra kapitonas, kuris užduoda toną, kuris yra tas lyderis, kuri turi vis tiek klausyti, žinai. Kuris yra treneris dar. Kuri yra treneris, taip, ir čia ir mes visi dėl bendro tikslo. Tai va tas šeima kaip komanda, kuri turi bendrą tikslą, bet vis tiek yra vienas kapitonas, yra vienas treneris, kuriui turi klausytis ir jeigu netreniruosi, nedarysi, nepasieksi. Tai norint turėti gerą rezultatą vienas, tai tu nieko nepadarysi, nepasieksi. Plius gal žinai, tas, kas turi daugiau patirties, mato tokį didesnį paveikslą. Kartais, kaip dabar aš skaitau Aleksandrą Makedonietę, žinai, ir labai svarbu yra, kad visi kovos lauke atliktų tam tikras užduotis, nes tik taip karo vadas žino, kaip teisingai turi pasiskirstyti strategiją, kad įvyktų pergalė. Žinai, kartais reikia kažką tai paaukoti, kartais kažkur tai kažkas pirmas turi išstoti arba daryti ne pagal taisyklės, kad įvyktų pergalė. Taip ir šeimoje, manau, žinai, turi laviruoti, viskas, čia nėra juoda balta, kaip ir šeimoje. Tipo, koks yra dabar sėkmės formulė laimingai meiliai? Kas yra tas teisingas vyras, žinai? Kokia turi būti tobula moteris? Nėra, žinai, atsakymų. Kaip ir pasižiūrėk, kiekviena įmonė yra skirtinga, kiekviena įmonė turi aibę problemų, kurias jinai sėkminga tampa tik tai dienos eigoje išsprendus. O koks tavo požiūris šiaip yra, tarkim, šeima, arba kalbant apie tave ir Ievą, tu galvoji, kad santykiai tai yra daugiau darbas, ar tai yra daugiau tai, kad atvirkščiai, tai nėra darbas, o tarkim, tai yra tavo žmogus, kurio tu suradai ir čia tau nereikia dirbti, tau reikia ilsėtis su to žmogumi. Aš nežinau, čia nėra irgi vieno atsakymo, čia yra daugybė vėl aspektų. Tai yra ir darbas, ir tuo pačiu jausmai ir santykiai. Nes įsivaizduok, tu neįdėdamas jokių pastangų ir darbo į įmonę kažkokio tai negausi rezultato. Nei pelno, nei tų dividendų, nei kažkokio, nei ta įmonė gyvos. Lygiai taip pat šeima. Tu turi dėti tam tikrą indėlį, skirti valandų, darbo ir laiko. Čia, kaip, nežinau, dresuoti kažkokį gyvūną, pavyzdžiui. Ne? Jeigu mes dabar įsivaizduok, mane žmona būtų pasiėmus ir nedresavus. Tai būčiau durniukas, kuris nemoka net kavos ryte atnešti. Teisingai. Tai ir lygiai taip pat ir čia, tu turi kalbėtis, mokint, aiškintis, už kažką pagirti, už kažką pasakyti nepatinka, kažko leist, kažko neleist ir panašiai. Tu tos, žinai, kaip pasakyti, tas deimantas, jisai šlifuojas, tas laikrodis šveicariškas bando atrasti savo teisingą, kaip pasakyti, tą jungtį, ar ne? Bet tuo pačiu reikia nepamiršti, kad tai mes kaip čia iš Marso ir Veneros. Vyro meilės kalba yra tokia, žinai, per fizinius įvairiausius dalykus, tai gali būti kaip moteris atrodo, kaip su elgesi, ar namuose švaru, ar valgyt paduota. Ir jam čia yra meilė, žinai. O moteriai vyras sako, bet ašgi tau atnešiau ryte kavos. Bet ašgi tau vyras sako, mašiną nuploviau. Aš tau benzą užpyliau. Aš tau laisvą dieną padariau su vaikais išėjęs. Jo, bet tu nesakei myliu.
o vyras galvoja, kad jis taip išreiškia meilę. Taip. Supranti? Tai dėl to aš manau, čia nėra vienpusio kažkokio dalyko. Reikia ir daryti, ir sakyti, ir įdėti pastangų, kai dantis sukandęs kartais galvoja, žinai, nenori to daryti. Kartais nusileisti, kartais už save pastovėti. Gal kažkokių taisyklių įsives. Labai įdomi taisyklė buvo Ievos pavardės, nebetsimenu, kur Ieva Piano, kur buvo nesiniai pas mane interviu. Pianistė tokia Ieva, žinai. Jinai sakė, pas jos su vyru taisyklė yra, seksas turi būti mažiausiai kas kem 8 valandas. Tipo, jeigu tu neprioritizuoji savo vyro arba žmonos, tai reiškia, kad, vyra santykiai. Būdas spręsti šeiminius klausimus, būdas. Jam reikia taip, o su jeigu būnu pavargus, ką, sako. Darai dėl darbo. Aš girdėjusi tokia irgi dėl intimų santykių dalyką, kad turėti kažkokią tai žaisliuką, arba ten, nežinau, trofėjuką ar kažkokią tai. Ir maždaug, kai tu šiandien esi nusteikęs, tu vonios kambarį palieki tą. Ir partneris savo žino, kad šiandien tu esi nusteikęs. Žinai, anekdotą tą kažką pasakysiu. Apie nusteikimą irgi. Moteris išeina iš vonios vakare, žinai, tokia, sako, žiūrėk, brangusis, dabar naujos taisyklės. Jeigu aš išeinu iš dušo ir pas mane ant galvos yra rankšluostis, vadinasi, seksų nebus. Pasitaisė savo. Bet jeigu aš išeinu iš dušo ir ant man galvos rankšluosčio nėra, seksas bus. Vyras sėdi, sako, gerai, žiūrėk, naujos taisyklės mano dabar tokios darbus. Jeigu aš išeinu iš dušo ir pas mane čia yra rankšluostis, gerai, sekso nebus. Bet jeigu aš išeinu iš dušo ir pas mane rankšluosčio nėra, man iš vis nesvarbu, kas pas ten galvos. Važiuoja. Tai žinai, čia su to žaisliuku irgi. Bet tai žaisliukas nebuvo padėtas. Čia tokia dalelė. O gerai, o kai tu, pavyzdžiui, tapai mergaitės tėčiu, tavo požiūris į moterį, meilę moteriai, meilę apskritai moters grožį kažkaip pasikeitė, ar ne? Matai. Tai papasakok. 108, žinok. Kaip čia pasakyti, aš, žinai, pamačiau gal ir suvokiau, aiškus, ir su Ieva per daug metų supranti tą jautrę moters pusę, žinai, ką visi tau sakydavo, kad moteris yra jautresnės. Aš galvoju, jautrumas, nes dažniau verkia. Ką moteris, nes jos jaučia. Ką jos jaučia, žinai, ten, aš jaučiu, valgyti noriu. Supranti, vyras yra toks, Nesuprantam. Rastas, tipo. Žinok, įsivaizduok, jeigu tu turi emocijas, tai jis viską išimk ir bus vyras. Taip. Žinai? Jausmų nulis, viskas mental, viskas. Labai, jeigu tu kažko nori iš vyro, tu turi 3-4 kartus pasakyti, žinai. Taip. Jo, nes mes, nefiksuojam tokių dalykų. Ir aš, žinai, kai meilė yra dabar, suprantu, koks yra jausmų diapazonas. Range'as moteriškumo. Kad su tuo moteriškumu žmogus įsigimsta, jis jį atsineša ir jį tik tai gali puoselėti, jos tą moteriškumą. Aš suprantu kitą dalyką, kad aš esu jos pirmas, pavadinkim, pirma meilė. Pirmas vaikinas toksai. Pirmas jos toks vyras gyvenime. Ir aš labai noriu aukštai kartelę užmest. Labai aukštai, kad jai būtų labai sunku, kad nesusirastų kokią nors grybą, žinai, kur jinai jam būtų mama, žinai. Taip. Kur tvarkytų, neštų, ten uždirbtų, ten, žinai, viską. Jinai matytų, kas yra, daug dievė, aš tikiuosi, aš esu normalaus, tokios, žinai, kaip pasakyti, tokio, kaip nežinau, neteisingai, gal čia išsireikščiau, bet aš jaučiuosi, stengiuosi sukurti save kaip vyro gerą pavyzdį. Dirbti ten, žinai, būti šeimos kažkokia tai tinkama dalimi, atnešti naudą visuomeniai ir savo šeimai ir šaliai, žinai, ten. Tai tikiuosi, kad ir jinai tą mato, kaip šeimos gerą tėvo pavyzdį, sakykime, gerą vyro pavyzdį. Tai, žinai, jos kiekvieni tie jausmai, jinai man atneša vakare vandens. Aš aišku, tą belen kaip ten, žinai, uždžiaugiu. Meilė, tu kas daugiau, jeigu ne tu manim pasirūpins to vandenio, ateik apkabinsiu, ačiū, aš taip norėjau, žinai. Taip. Ir jinai jaučiasi, kad čia, ir padirbėjau, žinai, vakar buvo, tėveli, o tu nori vandens? Labai, sakau, žiauriai aš noriu.
skuodžinį tą virtuvę, pripila. Sakau, tu man net į gertuvę, aš gal stiklinę bus. Jo, gertuvę, žinai. Bet čia, matai, koks yra iš karto moters noras rūpintis. Rūpintis, čia iš karto viskas yra įgimta. Ir jinai jaučiasi gerai, jinai jaučiasi iš karto, kad jinai tavim pasirūpina. Labai. Žinai. Taip, ir ne tik tai, žinai, toks, sakykime, to vandeniu, jinai pasirūpina fiziškai, žinai. Jinai ateina, apsikabina, bučkituota. Tėvelis sako, aš tave myliu. Aš sakau, tave irgi labai, matai, sakau, koks brolis išlepintas, nesako, matau. Sakau, tu būsi dar labiau išlepinta, gerai. Ir, žinai, jinai ateina, sako, tėvelį, aš noriu pasimiliuoti biškį. Nu, pasimiluojam. Neapsikabinam, būnam. Dabar kutenk, gerai, sakau. Žinai, kažkoks toksai. Ir tas požiūris, aš suprantu, labai tą trapumą, žinai, moterišką. Tu supranti, suvoki trapumą kiekvieno pasakyto žodžio, neteisingai išreikšto jausmo, gal. Tu suvokiu, ką žmonės sakydavo, kai sako, kad moterims reikia dėmesio, žinai. Tai va, aš vėlgi, žinai, dėmesys, va, čia tau mašina, va, kelionė, va, tau, žinai, čia, ta. Deimantai, rankinukas. Dėmesys yra kaip ir su vaiku, taip ir su moterim, aš sakau, tu turi žiūrėti į akis ir klausyti ir girdėti. Ir va tą, manau, jinai mane moko. Ir dar koks yra labai geras dalykas, aš irgi savo vyrui visą laiką primenu tą, sakyti komplimentų savo dukrai. Ypatingai va, tas amžius, kai jinai pradeda bręsti, kokia tu graži, kokia tu nuostabi, kokie tavo plaukai gražus, arba kažkas, va, kad būtų pasitikėjimas savimi. Ir kad jinai neišauktų, neturėdama kompleksų, kad kažkas, nes mes moteris, kai mes negirdim tų komplimentų vaikystėje, mes augom ir mes nežinom, nesuprantam, kad mes esam gražius. O kai tau tėtis, arba ypatingai tėtis, kadangi kai yra kaip pirmasis tas vyra idealas, sako tau, pirmoji meilė, kas sako, kokia tu nuostabi, kokia tu graži, pasitikėjimas savim, tau nieks jo nesugriaus 30, 40 ar kiek tau bebūtų, nes tave auklė su to pasitikėjimu. Tai aš savo vyrui viską primenu. Nepamiršk pasakyti kokį gerą žodį, kas tau gražiausia yra arba nuostabiausia, ką tu matai. Ir kartais pati savo sakau, nu pasakyk kokį komplimentą, kas tau gražiausia, mane. Sako, ausis. Sako, gerai, sako, nuoširdžiai, sako, man tavo ausis yra pačios gražiausias. Aš sakau, kažkaip deimantų čia nėra. Nepažė. Tai vat, žodžiu, tai vat kartais tas irgi. Natūralumas, prašau. Taip. Gerai, Rolandai, dabar noriu tavęs paklausyti keletą klausimų, kurių klausiu ir Ievos per šitą interviu žurnalui. Jo, galėsim dar paskaityti. Teisingą atsakymą. Aš Ievos klausiau, kad prašiau jos papasakoti savo santykį su žinomumu. Ir ji labai stipriai įpynė ir jūsų vaikus, kad jinai, žinai, stengiasi nedėti vaikų per daug jėti, arba nebent jeigu jie nori. Papasakok tu savo santykį su žinomumu ir turbūt tą momentą, kai tu esi labai žinomas tėtis ir tavo vaikai turbūt supranta, kad tėtis yra žinomas, tėtis reklamoje, tėtis mieste, tėtis internete ir panašiai. Žinai, čia sudėtingas klausimas, labai geras, iš tikrųjų įdomus. Čia buvo labai daug yra skirtingų, žinok, žmonių, kurie labai visiškai kardinaliai skirtingai galvoja. Čia yra viskas požiūrio klausimas. Kaip tu vertini dabar kaip aš matau ir vertinu tą vaiko fotografavimą, nuolatinį kažkur tai naudojimą dėjimą. Aišku, jis yra įvestas iki minimumo, tikrai, jie čia nemelavo, bet tu negali momento neamžinti ir neįsidėti į internetą. Nepamirškim tokio dalyko, kad kartais tu dedi ne tik tai kažkas, kad pamatytų. Instagramas, bent jau pas mane atsirado, aš atsimenu, kaip tiesiog filtrų uždėjimas. Ar ne, nes buvo vienintelė programėlė, su kuria galėdavo keisti vaizdinį nuotraukos filtrą su senais telefonais. Ir po truputį supratai, kad tu darai tam tikrą dienoraštį. Mesgi dabar neberašom šitų dalykų jokių, žinai, kur ten rašydom kažkokius prisiminimus. Šiandien mes turėjom nuostabią dieną. Man padovanojo gėlių, buvom vakarienės, išgėrėm net 2 šampano taurės. Taip, svaigino, žinai. Anksčiau buvo tie dienoraščiai. Aš kaip sportininkė buvusi, mes turėjom sporto dienoraštį, tai mes rašydavom treniruotės, kokias treniruotės, ką valgydavom. Prieš ką laimėjai. Būtinai būdavo ir lentelės varžybų, anksčiau būdavo tas, jo. Tai dabar toks dienoraštis yra tavo Instagramas. Ten gali video įsifilmuoti, kaip tu ką čia jautiesi, ką tu darai ir panašiai. Tu gali vaikus įsidėti ir kaip faina, kaip tau memories išmeta. Nu faina, labai. Taip.
O, rimtai, mesgi buvom vaikai, atsimenu čia, aš dažnai vaikam išsiunčiu fotkės, kurias man išmeta kaip memory. Tam pačiam Instagrame. Tu gali viską praskrolinti, pasižiūrėti, trūksta kažkokių šiltų prisiminimų, žiūri kilsėjais ir panašiai. Tai aš labiau tai žiūriu kaip dienoraštį. Tas dienoraštis kažkiek atneša ir naudos. Jisai, žinai, per piniginę prizmę gali labai įsivertinti. Kaip aš dabar galvoju apie vaikų socialinį tą atsiradimą, ten Instagramas, YouTube'as, TikTokas, Snapchatas dabar, visa tai, žinai, yra neatsiejama mūsų gyvenimo dalis. Žmonės googlina Facebook'e dalykus, žinai, tu nebeini tiesiog į svetainę kažkur google.com, žinai, ir rašai. Man reikia geriausio restorano kažkokio. Tu rašai, geriausio restoranai. Ir čia tau išmeta Facebook'o grupsas. To prestikai, seneliukai, va čia pažiūrėk viską, jau čia kažkas buvo, pagalvoja, kažkas pakomentuoja, šūdas, iš tikrųjų, žinai, aš buvau šūdas. Žinai, tu jau net nebeini googlint, žinai, tu Facebook'e kitą nuomonę, ta nuomonė kažkam yra svarbi, kažkas gauna dopaminą už savo nuomonę, štai vat, mes turim ir tos visus komentarus, reikalus ir panašiai. Tai kadangi tai yra neatsiejama dalis, tas jų privatumas yra, žinai, apgalvotas iš tos pusės, nes mes žinom, kad ne tik tai žmonės yra, kurie mėgsta pasidžiaugti, yra mėgsta žmonės, kurie pasinaudoti tam tikrais dalykais. Tai sakykime, ten vaikai, kai dažniausiai dedam, kai yra pilnai apsirengę, ne jokių ten, žinai, fotkių iš vonių, ten maudinių ir panašiai, meilė turi dažniausiai tos pilnus maudimukus, žinai, ir panašiai. Tai pirmiausia, tas aspektas yra apgalvotas. Antras dalykas, vaikų atsiradimas socialiniuose tinkluose, jiems patiems yra kažkas tai įdomaus. Plius, nepamirškim tokio, kad iš tam tikros pusės tu turi edukuoti vaiką. Yeah. Paaiškinti, kas yra gerai, kas yra blogai, kas yra teisinga fotkė, kas yra bloga. Aš nenoriu, kad mano vaikas, kai jiems sukaks ten 18-19 metų, kaip laukinis būtų įėjęs į socialinius tinklus ir matytų, kad vienintelis dalykas, kuris renka laikus, yra šikna ir papai. Žinai, ir tada pradėtų tą daryti. Kad ugdyti tam tikrą kūrybiškumą, okei. Mes išgirdom kažkokią dainą, važiuodami į Italiją, buvo labai fainas momentas, mes važiuojam, aš vairuoju ir vaikai turi visą laiką teisę, žinai, savo muziką. Vienas kitas dainas, ten, žinai, kas geresnė, nu ir mes arba dainuojam, arba šokam. Ir išėjo tas gabalas. Žinai, tas buvo. Ir aš vairuoju ramiai iš viso. Antrą kartą ar trečią girdžiu tą dainą, jinai tik buvo išėjus, čia praeitą vasarą, man atrodo. Mes varom ir aš žiūriu, jie abudu vienu metu, žinai, vidrodėlį, daro tą šokiuką. Sakau, kas čia per šokis? Žinai, čia toks yra, tėti, pagal šitą dainą. O, geras, fainai. Davai, sakau, padarom video. Jo, padarom, žinai. Gerai, mama, sakau, tu nufilmuosi. O aš nefilmuosiu, aš irgi noriu video. Žinai, jo, mes turim stovą, mama iš karto. Okei, jau, davai. Ir mes, žinai, atvarom iki namuko, susirandam lokaciją, sakau, darom dabar, kol nuotaikas, saulė leidžia, sakau, prieš vakarėjant, sakau, vakarienę, nes paskui aptinksim, norėsim jau, sakau, gulėti ilsėtis. Nu, darom. Ir mes vieną kartą, kad vaikai jau ten, žinai, pavargo, mes nebenorim, ten mama savo nepatiko, kitur mums nesigavo, kitur vaikai kažką ten, žinai. Ir aš manau, kad tai vis tiek augina tam tikrą kūrybinę kažkokią tai veiklą, kad mes turim susigalvoti siužetą, pasidaryti kažkokiu tai namų darbą ir kad laikus gali surinkti ar ten peržiūras, ne tik tai kažkoks ten, žinai, kaip, kas aišku visada parsiduoda. Štai. Taip. Sex sells yra senas geras marketingo verslas, būdas tiksliau. Tai kūrybinis toksai prieimas, cool. Jeigu meilė ten, aš atsimenu, išmokau, Wednesday tas šokis buvo išėjęs, kažkoks, and dance with my hands, abama, ten kažkoks, žinai, jinai, tėtė, aš mokau šokę, gali nufilmuoti. Okei, nu, toksai dalykus, aš manau, reikia dėti. Ir plus, jeigu jie patys nori. Taip, svarbiausia ne per prievartą tai daryti. Tarkim, kaip su mano dukra buvo, pradžioje labai norėjo, viskas, aš sakau, kiek nori, vat, kad būtų proto ribose, o dabar visiškai nenoriu. Sakau, manęs nekelt, niekur nefotografuok, viskas, tau nepatinka, tu nenori ir nebus. Tai, vat, tai tas ribos. Bet šiaip, Rolandai, tu esi emociškai ir morališkai labai apsišvietęs tėtis, man atrodo. Nežinau, gal jūs su Ieva, jūs kažkur to mokotės, nežinau, pas psichologus. Aš iš Ievos vis laiką juokiuosi, kad pas ją iš viskam yra įgimtas žinojimas. Ar mokėjimas? Taip yra pas moteris. Kaip? Sunku pasakyti, žinok, semiesi iš visur, kur gali. Pas specialistą kažkokią neinam. Bet aš manau, kad gal
kai žmogus moko truputėlį, turi tą kritinį mąstymą, pavadinkim taip, ne, kas mums tikrai labai visiems reikalingas, atsižvelgiant į visus klausimus, kas yra gražu, kas yra skanu, kas yra sveika, karas jisai čia ar toli, kas kariauja, kokioje šalyje gyvenam, kas gera valdžia, kas geri žmonės, kas blogi, žinai, ir panašiai. Tai lygiai taip pat, manau, ir tai kritinis mąstymas padeda tau suprasti, kas yra geras auklėjimas, kas yra blogas. Tai aš manau, svarbiausia yra nebukai klausytis vieno kažkokio tai straipsnio ar laikytis vienos kažkokios knygos. Prieš atsirandant Motiejui, mes su Ieva tikrai buvom žali tėvai ir tikrai nežinojom, kaip čia viskas turi būti. Dėl to stipriai nerimavom, ėjom į tėvelių kursus, skaitėm kažkokį tai puslapį, yra tėvelių darželis ten, žinai, vadinasi, jo. Tada vieną prancūziškas auklėjimas paskaitėm, tada kažkoks britiškas auklėjimas, tada laisvas auklėjimas, tada vaiką nereikia auklėti, žinai, ir panašiai. Tu viską skaitai ir supranti, kad yra daug skirtingų variantų, skirtingų žmonių, skirtingų požiūrių. Tai manau, kad iš kiekvieno to aspekto turi domėtis apskritai visko. Ir iš kiekvieno to aspekto pasimti po dalelę, kas tu manai yra tiesa. Tu aišku ir savo išgalvoji traumų kažkokiu tai. Man atsimenu, mokykloje buvo trauma namų darbai. Tu mokykloje mokasi, grįžti namo, namų darbai dar. Kodėl aš turiu ruoštis? Dabar tu supranti, kad reikia ruoštis kitai dieną, kaip ir dabar, ten kažkokius gal e-mailus padarašyti, kad kitą dieną vyktų reikalai ir darbai. Taip pat ir su mokykla. Bet aš savo vaikui nenorėjau, kad namų darbai būtų. Tai dėl to leidžiu tam tikrą mokyklą, kur jie ir praktinę pamoką atlieka, žinai, ir paskui teorinę dalį patys turi įgyvendinti. Namo prasineša tik tai projektus. Tai manau, kad galvojant apie tai, ko tu norėtum savo vaikų ateityje, atsižvelgdamas į tai, ką tu gavai ir ko tu nebenori, kad jisai patirtų, bandai pagal tai sudėlioti tą kažkokį tai jo išsilavinimą, auklėjimą, žinai. Ir kažkaip tai norisi kuo mažiau pakenkti. Mes visi kalbame apie traumas vaikam, kad traumuoji dažnai. Bet, žinai, aš to pasakysiu, neišaugom mes labai silpna visuomenė. Ir neišsilpni žmonės mes esam. Tai kartais tam tikri sukrėtimai ir tam tikros traumos, kurias mes patyrėme, pernešėm per save ir tapom stipresniais žmonėmis, yra reikalingos. Tu negali būti tas, kaip čia vadinasi, tas iš pienės, kur pienės tas burbuliukas baltas. Pienės pūkas, kur tik tai kažkas papūs tave, žinai, ir išsibarstai, žinai. Jo, žinai, apskritai, man atrodo, tarkim, jeigu dabar palyginsim tais pačiais metais gimusius kokius, nežinau, amerikiečius ir lietuvius, mes visiškai kitokie, nors realiai užaugo ant tų patmėlių, jau tipo Facebookas, ten Instagramas, TikTokas. Tikrai, jo, kažkokie tai traumas. Ir nesam, manau, labiau už juos atsilikę, ne? Būtent, jo. Gerai, Rolandai, dar prieš duodant tą užduotį, nes mes šiandien turėsime užduotėlę. Užduotėlę? Šitą nežinojai. Fizinė ar ne, tikiuosi, aš gal reikia sportinę aprangą užsimest. Mes jau turėjom su tavim jau. Bet tu laimėjai. Per plauką tik tais. Man atrodo, jo ten labai nedaug buvo. Nu, tavo profesionalumas laimėjo, aš pasakysiu. Bet žinai, kai buvo tas 5-2, kai buvo 5-2, man buvo nejauku, tikrai reikėjo jungti. O tu savo karinį jungi. Jo, visą tą sportinį režimą reikėjo prisiminti, kaip ten būdavo. Gražu buvo žiūrėti. Taip, bet klausykit, reikia palyginti jūsų patirčių ilgį. Kiek tu metų žaidus tenisą? Šiais metais 30 metų, kaip aš žaidžiu tenisą. 30 metų. O aš žaidžiu nuo 2017. 6 metai. 6 metai. Dabar bus rudenis 7 sezonas. Įmanoma per 6 metus pasivyti 30 metų darbą. Pasirodo įmanoma. Bet neaplenkt. Žaisti panašiam lygiai, bet praškai vienam lygiai. Įmanoma tikrai. Nu, baikit jau. Ne, su manim, kaip žinai, su mažu šituo kačiuku, kur, tipo, didelis katinas numetė pukuotą maišelį ir, žinai, su nagučiais laiko ir žaidžia, ne, kačiuk, žaisk. Dieve, tikrai, kur leidžia pažaisti tau. Ne, bet žinai, kas yra du skirtingi dalykai. Tai pirmas dalykas, aišku, fiziniai duomenys, žinai, tai tas yra, žinai, kad čia, aišku, tu galva esi aukščiau už mane, bet tas truputėlį mano patirtis tiesiog, kadangi daugiau tos patirties ir tam tikrose situacijose, kur tu tiesiog žinai, kur reikia kažkokią tai sprendimą priimti tokį, tai va ta patirtis leidžia. Tai čia ir... Žiūrėk, pas ją buvo labai gera kairė. Aš nežinojau. To nesitikėjau, nežinojau, dėl to pralaimėjau. Darbų nepadarėjau. Nuvertinau savo priešininką. Galvojau, kad manęs sukals 6-0. Iš tikrųjų, tai taip, nusiteikimas buvo tavo toks iš karto, kad čia, tai kaip čia filmuosiu iš karto, Rilsą, žinai.
Taip. Nu, visko būna. Bet klausyk, ne, užduotis bus ne fizinė, Gerai. bet prieš tai dar noriu šiaip vieno klausimo paklausti, nes vis dėlto mes atėjome į Bados podcastą. Tugi buvai tapęs dar l'officiel stilingiausių metų vyras. Išplėšęs buvau tą Taip, dalyką. ir Išrinko, išplėšė, man atrodo, ne? Žiūrovai išrinko. Žmonių pagalba. Taip, tik klausyk, apskritai, ką tau ta mada gyvenime reiškia? Apskritai, tu madingas esi, nes šiaip atskleisiu, Rolandas prieš pat podcastą sakė, jūs turbūt puošitės, tai reikia nesudžempuoti. Ir aš sakau, nu lygtai nesipuošim, ne. Bet užmetė. Taip. Bet numečiau screenshotą. Bet va moodboardas. Saugiai. Jo. Saugus pasirinkimas šiandien, visą laiką, Taip, visą laiką taip. gerai. Tai kaip ten su ta mada pas tave? Nes šiaip Ieva irgi yra mados nuomonės formuotoja. Jo, labai. Nu, jinai, kad fashionistė ir fashion guru, tai labai, jinai mato, jaučia, žinai, man visą laiką velnių išrašo. Mano svajonė yra, kad aš galėčiau visą laiką apsirengti kažkaip gražiai. Yra tame du dalykai. Aš bandžiau, mes tokia Milda stilistė dirbom. Kelios Mildos, tiksliau, mano gyvenime stilistas buvo. Supranti, kas čia yra? Ar čia dvinys, ar čia mano šizofrenija kažkokia tai? Aš, supranti, manau, kad kartais gražu nėra patogu. Man tais kartais vargina. Man labai svarbu, kad aš dienos eigoje galvočiau apie darbą, o ne apie taip, kaip man spaudžia kažkas taip marškiniai, džemperis ar ten mano arbūzas išlindęs, žinai. Yeah. Tai plėšausi tarp to. Patogu ir gražu, stilinga, madinga. Dažnai iš Ievos gavau komentarą prieš 4 dienas. Rolk. Čia net ne komentaras, čia kreipinys. Sako, tokių gražių drabužių atsiveži. Stovi kaip marozas. Sako, ta kepurė, lemenė, ant šortų. Per Rolka. Bet taigi tavo atostogos. Aš tą patį sakiau lygiai. Taip. Mano atostogos. Gerai, bet o Ieva atostogavo nuo mados? Ne. Nu tai va. Bet Ieva šiaip čia jos yra gyvenimo būdas, stilius. Tai nėra taip, kad čia tik tais tu Instagram'e pasiprinti. Ieva apskritai yra stilinga moteris, tai jinai visame kame, žinai, kiekvieną dieną. Ir namuose stilinga, manau. Jo, kad... stilingos pižamytės, ten ir panašiai. Man labai patinka gražiai rengtis, aš labai vertinu žmonės, kas gražiai rengiasi, man labai patinka tie gražiai apsirengę stilingi vyrai, aš visą laiką labai pastebiu, kai moteris yra gražiai pasipuošusios, stilingos, pagal, žinai, paskutinius tos mados kliksmus ir panašiai. Aš labai nemoku gal derinti, žinai, kartais drabužių, kartais per skubėjimą nepasidėlioju tam tikrų dalykų. Kartais prisiperku daiktą, kuris man patinka, bet suprantu, kad neturiu kur jo užsidėti ar prie ko priderinti, žinai. Pasidariau dabar skrybelę, figieną skrybelę. Mačiau jo labai fainą. Ir gulė savo namuose. Nes nežinau, nes turiu kožą kažkaip, ten labai krūta tokia. Yra labai fainas Šiauliuose bičas, kuris daro kosminės skrybelės, hiatus jiems šautautas. Ir jisai man padarė tokią, kaip klasikiniais, kiek čia 200 metų daro tas skrybelės, iš bebro, specialiai auginto tai vilnai, žalieji, kad neužpultų, specialus toksai bebras, iš kurio išformuota labai krūta tokia kovojiško stiliaus kepurė ir apsiūta su rajos oda, kuri tarp kitko irgi auginama yra mėsai. Rajos tokia oda, čia kelios kulkos, žinai, toks fainas vidus, šilko labai gražaus, žinai. Galėjau šiandien užsidėti. Bet tai, o pats. Būtent. Bet žinai, kaip yra su skrybelėm yra taip. Yra žmonės, kurie yra gyvenimo būdas ir stilius. Ir jie arba vaikšto visą laiką su skrybelėm, arba šiaip su galvos apdangalais, ne? Jo. Ten kepurėm, besbolkiam, panamom. Visą laiką būna. Tu matai tą žmogų, bet jisai visą laiką su kepurė. Arba tada tu turi, bet tu nenešioji, nes čia turi lipti tau. Esi tu kartau patogu sėsti mašiną, kai tu visą dieną ten, nepatogu. Tai čia yra toksai stiliaus dalykas, nebent fotosesijai ar kažkokiam, nežinau, vakarėliui. Supranti, aš norėčiau būti tas bičas, kuris eina gatve, tipo, žinai, apsirengęs, mano čia casual yra, net nepasipuošęs, bet žmonės atsisuka, he's got a style, žinai, kad būtų toksai. Norėčiau. Bet gyvenimo būdas tavo. Čia jau reikia, žinai, kaip aš sakau, žmogaus, kuris ryte mane aprengtų. Kuris diktuoja, ta prasme, tavo dienotvarkė yra visai kitokia. Čia gal, kai jau išeisi į pensiją ir galėsi savo ramiai. Aš kai išeisi į pensiją, žinok, aš tik su tenisu drabužiais. Treningu. Gerai, tai tas skrybelė Ievos įtaka buvo, ar tavo pačios? Pačio. Aš per draugo vestuvės pasimatavau vieno savo draugo labai kietą skrybelę. Ten jis kažkur tai labai ten mandrai pirko, aš kažkokio tai rimto, reiškia,
krafterio, kaip čia pasakyti, rankdarbininko. Ir aš jau sėdėjau, pasimatavau, žinai, ir įsimečiau fotkę, kad, o, jėga, geras, ar man tinka, tipo, ten kažką žmonės pakomentavo. Ir tada jis man parašė. Sako, aš gaminu skrybėlės, neseniai pradėjau, labai viską darau pats, savo rankom, labai man patinka, ten jie toks šeimos versliukas. Šiaip galėsiu parodyti, žinau, fainai, belenkai, kokie tai daro, iš tikrųjų, mano bičias, jis ten pats jas uždegina, žinai, labai fainas, gražus, kietas procesas, tai jis man tik tai šitą atvežė, sakau, daryk iš karto dar vieną. Tai va taip tą atsirado, jis man parašė, mes sutarėm, susitikom, jis išmatavo mano galvos tą apimtį, pasakė dydį, mes pasirinkom medžiagas, pažiūrėjom spalvas. Pirmas variantas buvo pakankamai saugus, toks juoda, žinai, bet sakau, kad turi būti kažkas labai mega ant viršaus, kažkokio aligatoriaus oda, sakau, žinai, kažką tokio, kad nebūtų niekur. Ir jisai surado rajos, žinai, o dytė tokia, labai cool gavosi. Geras. Tai gerai, tai žiūrėk, dabar mes įvertinsim tavo mados pojūtį. Gal taip pasakykim. Man dar, aš labai atsiprašau, kad dar norėjau pasakyti, man dar labai patinka, tu turi tokį vieną gerą kardiganą, bekstinį tokį, žinai, tokį spalvotą. Žinau. Žiauri geras šitas. Mėlynai su baltu biškiu. Taip, žiauri geras. Laikai, arba kai filmuojas, galvoju, blema, šitas geras. Iš kur jisai? Neįsivaizduoju, žinok. Va čia ačiū stilistai. Milda. Taip, linkėjimai. Metlavaitė? Ne, kita Milda dar yra. Milda turi telefoną. Galiu pažiūrėti. Šautautai, šaunam. Tikrai, drąsiai. Jo, tai šitas kardiganas man taip, ir tau taip tinka, toksai prie tavo charizmos, jisai taip įsipaišo. Tai manau, kad kažkokių tokių panašių drabužių, tarkim, jeigu tu matai, arba šiaip tau prilipo kažkoks daiktas, kuris tu matai, kad tau pasiteisina, nešioji tu jį, žinai, tau jį, nežinau, lengva derinti ir, nežinau, gauni iš žmonių daug komplimentų, tai pabandyk pagalvoti, kad panašios stilistikos, galbūt kitos spalvos, kažkokia tai kita, galbūt... Prie jo skrybelė netinka, o skrybelė netinka prie jo. Tai reiks dabar outfitą skrybelį dar. Nes iš tikrųjų dabar ateina žiauri mada. Kubaiško stilius, jo, Beyoncé, visas albumas yra visas apskritai apie tą Techasą. Visas Maritaus kasdieniškai. Louis Vuittonas kolekciją visą tam skūrė, tai žinau, kur ieškoti. Taip. Louis Vuittonas. Ne, gal Louis Vuittoną nereikia, gal geriau palaikom lietuvius, savus, žinai. Tai Milda Metlavaitė bombinė, The Best of the Best, ir jinai mane visą laiką Lietuvos balse rengia. Bet čia yra Milda Glebutė, va. Jinai neseniai pradėjo stylist Milda Glebutė, paieškokit jos Instagram'e, žiauriai cool dėlioja įvairiausius outfitus ir mes su ją buvom bišpokolabinę vienerius metus, nes aš per podcastą tą kalbėjau, kažkoks pasiryžęs esu kiekvieną mėnesį duoti tam tikrą sumą pinigų, kad man žmogus supirkinėtų drabužius, sudėtų ir tipo važiuojam, žinai. Tai bandėm tą daryti, žinai, aš to pasakysiu, matyt, man reikia kaip, nežinau, su Davidu Beckhamu ir Victoria Beckham matėte serialą. Čia yra topinis 4 kartus. Žiūrėjau. 4 kartus žiūrėjau ir žiūrėsiu dar tikriausiai. Jie yra man fantastiškiausia šeima. Taip, man irgi. Aš va taip, žinai, kur tipo, žiūrėjau ir... Bet tu išgirdėjai iš anksčiau jų tipo šitokią istoriją, nes aš tik po filmo supratau, ant kiek jų pora yra ikoniška tipo. Aš jau seniai žinojau, ta prasme, stebėjau. Aš žinau, kad tų niuansų tokių tikrai daug insaido buvo. Labai. Aš žinau, kad pas jos buvo gražūs santykiai, graži pradžia, žinau, kad buvo krizių, sunkumų kažkur ir panašiai, bet man grožis yra visas, kaip jie dabar tą išgyveno. Taip. Koks jų labai parodytas filmas, kokie jų santykiai yra. Ir aš, pavyzdžiui, su jie daug labai bendro pamačiau. Pamačiau, kad jie yra kartu, jis ją žiauriai belenkai myli, taip, žinai, bet jiem nereikia čia va taip susikabinus. Matosi, kad jie ir pasens kartus. Taip. Ir jo buvo vienoje vietoje, kur jisai savaitį daiktus susidėjęs. Taip. Nes yra atskiras railas pas jį stovi. Pas mane namuose irgi toks pat yra. Ir sako, do it every day. Sako, anksčiau darydavau tik tai day before. Now I do it for the week. Taip. Jo. Man tai šiaip patinka, yra žiauriai relatable. Realiai. Ir tipo, tai, kad tas Davidas yra iš visiškai paprastos britų šeimos ir Viktorija yra iš Rolls Royce šeimos, tai man yra tipo, pats geriausias jų tas taškas, nes net nepaisant to, kad yra jinai iš Rolls Royce šeimos, jinai vis tiek neša šiukšlę, žinai, tipo, tu gali vis tiek su ją atrasti bendrų taškų.
Mes Londone buvom, viešėjom su šeima ir mano dukra, paauglė 12 metų, į vieną parduotuvę, tokio paaugliukų ten irgi užėjo ir mes stovim kasoj ir prie mane stovi Victoria Beckham su Harper, su savo dukra. Ir aš tiesiog nematau, nes žmonės, pardavėjai, žmonės šalia, jie net nereaguoja, kad čia yra kažkas tai žvaigždė. Tiesiog yra. Ir vyras fotografuoja iš nugaros, nes aš net nepastebėjau, kad šalia čia stovi ir paskui aš susimokėjau, ateinu, vyras man rodo, tu matei, kad šalia tavęs. Sako, ramiai, tik tais neklikt, aš turiu nuotrauką. Čia dabar? Prieš porą metų gal buvo. Ir tiesiog jie sako, ir paskui kažkaip aš įkėliau Instagramą, pasidžiaugiau, kad šalia apsipirkinėjau. Tai man Sikiai rašo, kad jo, jie šalia tos parduotuvės gyvena, ten jų namas yra. Jie sako, dažnai ten apsiperka. Vau, žodžiu, Victoria Beckham gerą parduotuvę. Dabar čia Milankas ir... Turėjome shoppingą Londone su Victoria, mane pasamdė kaip stilivėse čia. Atskridau tiesiai pas ją. Matching. Tas geras kadras buvo jos. Tik neatsimenu, su kuo jinai palygino. Bet Beyoncé doesn't do her rubbish, kaip jinai ten pasakė. Trash. I bet Beyoncé, no, J-Lo. I bet J-Lo doesn't take her trash out. Ir jinai, tipo, šiukšlės krauna. Taip. O, galvoju, cute. Taip. Labai labai geras. Bet žodžiu, dabar tikrai grįžtame į tą užduotį, nes jinai manau, kad tau visai turėtų būti iššūkėlis. Mes parinkom 3 Ievos derinius. Ir tau reikėtų juos sugrupuoti nuo geriausio iki blogiausio. Rodau. Ir argumentuok paskui. Jo, argumentuok, kodėl. Ir pasuk dar kairė. Trečias. Bet čia kardinaliai skirtingi. Visiškai. Tai vat mes specialiai ir norėjom, kad tiesiog suprasti tavo skonį ir kad mūsų... Kiek čia metų. Čia 20 kokiais. Man atrodo, tas paskutinis buvo 20 metais. Grifkuotė. Grifkuotė, manančiukas. Šiaip visi outfitai labai, labai gražus, ypatingai, ta prasme, čia yra to laikmečio galbūt, ne, ta mada, tendencija, tai čia viskas yra tikrai labai tvarkinga, taip. Labai stilinga, labai gražu ir proporciškai, ta prasme, tikrai neprisikabinsi. Nepaslydo. Įdomu tavo nuomonė, kas va, tau yra gražu ir, ta prasme, koks stilius, koks Ievas. Na, žiūrėkit, visą laiką norisi to, ką rečiausiai matai. Teisingai, taip. Ar ne? Tai Ieva su šituo stiliumi aš ją matau kasdien. Taip. Plius minus, daugiausiai, ar ne? Tai čia yra jos visiškai toks everyday stylas. Šitas dabar tampa jos irgi labai dažnas. Matau, kad čia pasinai, jeigu puošiasi, tik tai be dedasi marškinukus dar kažkokius. Jau čia bus business day kažkoks, tai žinai. Taip. O va šitos Ievos aš esu labai seniai nematęs. Čia numeris 1, ne? Žinok, dar palauk, nepaskirstam. Gerai. Žinai, kaip aš galvoju, kad visgi aš paliksiu kaip numeris 3. Netinka į tos fufaikos. Man patinka tie jos batai, man patinka tai su sijonuku. Aš norėčiau su sijonuku ją matyti irgi labai dažnai. Bet tai dažnai ir būna su mini, ta prasme, jinai kiek ar ne. Gražios kojos, tai nes labai gražios kojos, taip. Už kojas, sakiau, ir įsimylėjau aš ją. Kojas ir gudrumą. Bet, tarkim, tau patinka, kai jinai yra pirmoji to nuotraukoj su oversize'ais visais, tokiais tau gražu, apskritai, tas visiškas toks, kur nesimato nieko, viskas yra per daug, per didelė. Supranti, kaip, daugam netinka. Būna oversizes, pavyzdžiui, ir būna, kur aš žinau, kad labai, tarkim, labai slidi riba yra tarp oversize'o ir toks, kur tipo jau bomžiukė primena, žinai, ir oversize'o, kur mega stilingai atrodo. Yeah. Tai Ievutė atrodo stilingai, aš esu matęs, kur atrodo, žinai, būna tas per sportiškai truputėlį. Tipo, kur tu supranti, kad casual, bet man būna per sportiškai, asmeniškai negražu. Norisi, kad matytųsi kažkokios tai žmogaus kūno dalis, nes kaip turiu omeny, kad žinai, kur būna džempaką užsideda, kur net delnų nesimato, kopiešą tipo šituos Jordanus, žinai, ir džinsasus, kur nesuprasi žmogaus figūrą apskritai. Iš tikrųjų, čia netgi stilistiškai taip ir rekomenduočiau, ne? Atidengti ploniausią vietą. Tai pradėti, tarkim, riešas, jeigu tai yra oversize'as, tarkim, švarkas oversize'as, tiesiog atraituot rankovę ir, tarkim, kad riešas, arba jeigu čia yra viskas daug oversize'o, tai galbūt tiesiog kaklą atidengti, kad būtų V formos iškirpti, kad matytųsi plonas kaklas. Tai aš norėčiau va taip, Ieva, matyti dažniau. Gal net uždėčiau ne kelnytės, o šortukus. Tada va šitas man patinka Ievos stiliukas. Nu ir toks, va jau savaitgalį, jeigu einam kažkur pabaliavot.
Tai ačiū už komplimentus. Pirmas įvaizdis mano buvo sugalvotas. Tai, kadangi teko stilizuoti šitą viršelį, tikrai. Taip. Teko stilizuoti šitą viršelį. Kažkaip, nežinau, kai turėjom jau tą viziją, kad Ieva bus ant mūsų viršelio, man viduje buvo tokia ramybė ir su komanda kažkaip mes tarėmės apskritai ir aš sakau, aš noriu daryti visą fotosesiją, nuo stilizavimo, nuo žodžių, viską, nes man viduje toks kažkaip su Ieva labai geras, nežinau, tas ryšys yra. Ir aš sakau, tai aš jaučiu, kaip viskas padarysiu, bus tobulai ir tokia buvo ramybė prieš fotosesiją, nes irgi netgi ir kalbėjom su komanda, visi pergyvena, kaip čia bus, nes vis tiek dar tik 3 numeris, dar čia tik tais pati pradžia, taip. žinai. Ir... Na, bet kažto ką pasakysiu, žinai, kai gražus žmogus čia, bet ką uždėkti ant jos lengva. Uždėk jo, snarglys. Jo, bet gražus žmogus, bet galime ir sugadinti. Galime ir sugadinti gražų žmogų, bet kažkaip čia manau, kad pavyko tikrai. Ne, puikiai. Plius, tu turbūt paminėk dar tą faktą, kad šitie rūbai yra visiškai tvarūs. Taip, tai čia buvo tas mūsų ir idėja, buvo ta fotosesijas, kad visi drabužiai būtų pagaminti arba iš perdirbtų atliekų, arba iš tai mano žmona atliekom. Jokių atliekų, čia yra, tarkim, džinsai yra Stelos McCartney, tai yra pradininkė apskritai tvarios mados, ten pasiaudiniai yra iš grybų ir ten, žodžiu, tikrai labai vintažiniai auskarai, kurie irgi tokio vynogių užuomena, tai toks yra, jinai šiek tiek to pačiu ir gundo liktais, gulėdama čia tas topas, mes čia specialiai lietuvių kūrėjai Auto studijos siuvo naktį, siuvo būtent mums tos drabužius, tai viskas buvo specialiai pasiūta tai fotosesija ir ta mintis, kad jinai lygtais, šiek tiek lygtais ir gundo, ne, tai mes tom vynogiam čia sudarėkė, bet viskas labai subtilu, labai taip, žinai, Gerai. Jo, ir žinai, įdomus faktas tas, kad šiaip mes buvom padarę ir jos pusnogės kadrą. Mačiau. Bet nerėjo į žurnalą jo. Dėl to, kad mes kai pamatėm šitus kadrus, tai tiesiog labai viskas. Ir ten gražu. Kažkas man žadėjo kažką ten rėminti, aš nesuprantu. Jo, bus, bet čia, žinai, čia ilgiau gaminama. Čia ilgiau gaminama. Take some time. Jo, čia reikia tam, kaip sakyti, tam projektui laiko. O kas liečia pačią fotosesiją, tai fotografas Rokas Darulis, tai ta prasme, nežinau, kečiausias. Geriausias Lietuvoje. Aš manau, kad ne tik Lietuvoje, tai pasaulyje. Vienas visai pasaulyje yra vienas tikrai geriausių, stipriausių fotografų. Tai man asmeniškai per daugiau nei 10 metų patirties savo teko tik 2 kartą su juo dirbti, tai labai džiaugiamės. Ieva labai gyrė, žinai, grįžos namo, sakau, kaip fotosesija buvo, kaip ten aprengė, ar viskas patiko, jo, bliamaus fotografas, sako, žinai, tipo, toks cool, labai protipas, pasako, žinai, įspūdis, sako, toks jausmas, kad ne Lietuvoje mes fotografavome, žinai, čia, manau, kad, aišku, tas dabar Lietuvoje aukštas lygis fotografų tikrai yra, bet mes vis dar pripratę, aš manau, žinai, kaip galvoti apie vakarus, apie Hollywoodą, tipo, apie Ameriką, kad, amerikietiškai viskas taip jau buvo. Bet žinai, jinai per daug neklydo, ta prasme, Rokas išgarsėjo pirmiausia turbūt Londone ir tada Lietuvoje. Užsienį, jisai fotografavo prancūzišką L viršelį, jisai fotografavo tikrai, nežinau, labai daug žymybių, Maja Mask, man atrodo, ne, Madonna, jisai, ta prasme, tikrai. Taip. Tai linkėjimai Rokui. Ačiū Rokai labai. Rokai, tada mane nufotkinsi. Jaučiu neišsimokėčiau. Gerai, Rolandai, o tam mes norim už įvykdytą užduotį dovanėlių duoti. Ačiū, Kristijana. Čia yra Kristijanos dovana tau, vieni iš mūsų rėmėjų. Čia rasi, to pasakysiu ką. Tai yra Bleu de Chanel kvapėje kūno dulksna ir Allure Homme kvapų į muilą. Kad skaniai kvepėtų. Ačiū, Kristijana, labai. Ir kita dovanėlė yra Burgos dėklai. Ir dar kokie dėklai, pažiūrėk, nes čia buvo man atrodo, tu pats dabar su Burgos dėklu, ne? Jo, aš dabar su Burgos dėklu esu, nešioju visada, parašytam Burgą. Taip. Bet žinok, aš esu jiems ir kalėdinį renginį. Pakuok, pažiūrim. Taip, tu pakuok. Kalėdinį renginį vedęs, kokią kosminę hebrą. Jūs pažįstami ten su ofisu iš jūsų? Pažįstama. Ta prasme, aš buvau jų kalėdinis, man to tambalis buvo. Aš stoju ant tos scenos, žinai, man jos judinti nereikia. Jie pats juda visi gerai, bosai juda, abudu, žinai, visi ten tūsina. Aš stoviu, žiūriu.
grįžkit mano jaunieji laikai, galvoju, žinai, jeigu man būtų dabar, aš nežinau, ten 24, 25 metai, turėtų bent kažkokį suvokimą apie gyvenimą, žinai, kur norėčiau kažko pasiekti, aš eičiau tenai dirbti, nes aš suprantu, ant kiek jų unlimited yra planai. Ja. Kad jie ten užkariaus pasaulį, čia yra laiko klausimas, žinai, ir kaip jie, suprantu, turi tą vieningumą, dirbam visi kartu, sunkiai, tada apdovanojam tuos, kas pavarė gerai ir dabar atsipalaiduojam. Jo, bet ta prasme, tu šiaip gerai pasakai, jų planas, žinai, užkariauti pasaulį, bet jau nėra labai toli to, nes su jų dėklais, pavyzdžiui, Taylor Swift vaikšto. A, ne? Jo, jinai tiesiog, tipo, jau daug kartų yra pastebėta su Burgos dėklais ir jie sakė, kad mes nesiuntėm jai dėklų. Wow. Jo. Nu, tai čia laiko klausimas. Šiaip gerai varo, tikrai, hebra, aš pažįstu ne vieną žmogų iš ten. Jo. Ir su jais dirbti tikrai yra nuostabu, nes Taip, tiesiog taip. Čia visiškai aukšto nuoširdžiai. Nu, gerai, Taip, tikrai, žinai, iš patirties. Aš mačiau revenue jūsų, gerai viskas sakė. Iš savo patirties. Čia prie mašinos naujos. Pasaka. Mes viską apgalvojam, žinai, kiekvieną detalę priderinta. Čia, Ačiū kad... labai. Taip, ir mes tau parinkom specialiai kolekciją, kuri yra susijusi su tenisu. Nu, kaipgi kitaip? Nes mėgsti tenisą. Kaipgi kitaip? Tai Tenisistus jaučia. Jaučiam ir Gražiai, galvojam, gerai, kad... kaip supakuota, labai gražiai, pažiūrėk. Ir kažkaip galvom, kad vasara atėjo, reikia Taip. šviesesnių spalvų, Taip. reikia šviesios spalvos Taip, tau Sundays pakeisti Athletic, tikliuką. yes. Tai... Jo, ir galėsi daužyti telefoną, jeigu ką, mano telefonas iškrito iš antro aukšto, su šitų dėklų nei įbrėžimo. Jo, yra tiesos, žinok, pas mane taip pat tas pats. Žodžiu, viskas... Viskas suderinta. Praktiškai- O kas? Ai, Čia pirštai kišt. Taip. Kad neiškristų. Praktiškai Pirštai kišt, Wimbledone mes jau mano- pasiruošę, tai... Ai, bendrai tilpo, galvo buvau užsidengęs. Jo, labai patogu vakare, guliant lovai, scrollint, nekrenta. Neskrolint vakare gulint. Ne, vakare scrollint nereikia. Skrolint vairuodama mašiną. Ne, ir vairuot Čia nereikia. yra juokas, taip. Taip, jo. Vakare geriau prieš miegą paskaityti žurnalą, pavartyti, Jo. Kad ir pažiūrėti, jo. nes vis tiek printas yra Nes blue printas. screenas, žinok, yra killer. Aš žinokit, pasakysiu jums, ką aš darau. Aš įsijungiu yellow screeną. Yra tokia funkcija iPhone. mobiliako? Jo. Apgavai viską. Ir žiūriu, Jo, jau skrino žiūrėkit. Instagramą. Taip, dropinu the mic. Geras. Va. Unleash your creativity. Va, skatinkit savo, mano būtų toks palinkėjimas tikriausiai ir žinutė atėjus čia. Skatinkit savo kūrybiškumą savyje, aplinkoje, savo šeimoje, vaikuose ir pirkit kosmetiką careline.lt. Ta proga labai norim tau, Rolandai, padėkoti, kad pas mus atvykai. Tuščiom neišleidžiam. Ačiū labai. Jo. Ačiū Labai tau smagu labai. ir labai Fainai, kad gera. pakvietėt. Tikiuosi nesugadinau epizodo. Visai ne. Ačiū. Ką? Sveikinu su nauja pradžia jūsų, aš tikiuosi ir linkiu, kad jūsų podcastas gyvuos tiek pat ilgai, kaip ir laidos, apie kurias mes kalbėjom pradžioj. Taip. Minimum 5 metus. Ten Ačiū tau gyvenam, labai. žinau, 105. Ačiū jums. Ačiū. Ačiū tau. Tai ką? Taip. Ugne, man atrodo, kad tu šiandien atrodai taip, kaip aš iš praeito podcasto, ne? Gali, jo, teisingai. Aš tai buvau su kostiumu. Aš esu miksas tarp praeitos savęs ir praeitos tavęs, nes aš esu vis dar su baltais džinsais. Nes tu žiūrėjai savo į kojas ir žiūrėjai į mane. Ir toks Taip. gavosi švarkas. Bet žiūrėk, pakelkim savo batus, nes man atrodo šiandien visai tinkam. Mes, ta prasme, net nesitarėm, bet... Visiškai. Bet batai mūsų tikrai, pripažinkim. Taip, man labai patinka. Man atrodo, čia galime žengti į mūsų mėgstamiausią rubriką. Laukiamiausia. Taip, pakalbėkim, ką šiandien apsirengiam. Tai pradėkim nuo manęs. Pradėkim nuo tavęs. Aš šiandien norėjau taip ryškiai. Tokia kaip višnaitė ant Ir torto. atrodai labai matosi, iškart vyšnios, jo. Tai va, apskritai raudonas spalva, visa bordinė spalva, man tikrai dabar patinka, labai norisi to tokio pavasarį, tokio ryškumo, gaivumo tokio. Tai mano kelnes yra Rotate prekės ženklo, aš užsisakiau iš Būsto, turiu 3 skirtingas spalvas, tikrai labai patinka, labai pasiteisina, fantastiškos kelnes. Mano bateliai yra Mango, pirkau būtent juos sausį, kai dar tikrai pas mus buvo nekalba apie batelius, bet važiuoju mados savaitę, tai pagalvoju, kad puikiai tiks ir nešiosiu tikrai jos ilgai, nešiosiu visą vasarą, nešiosiu rudenį, su kojinytėm. O tau patogu yra, kai gale yra tas toksai Man labai dirželis? patogu, aš esu pripratus, man patinka būtent toks modelis, patinka šitas dirželis, aišku, ne krosus bėgti ir ne su vežimėliu vaikščioti, bet tikrai labai labai patogus bateliai ir mano marškiniai yra iš Frankie Shop parduotuvės,
parsivežiau lauktuvių Atrodo labai švelnus. iš Paryžiaus. Vat, žinau, kad tokia žydra, švelnė spalva. Taip. Manau, kad čia toks netipinis derinys, raudonas su žydra, bet man labai patinka. Ir mano aksesuarai yra tiesiog mano kasdieniniai, kuriuos aš visą laiką nešioju, tai būtent yra Hermes, papuošalai, tokia bižuterija ir Cartier laikrodis, toks, kuris, man atrodo, visą laiką bus gerai ir aš jos nešioju kiekvieną dieną ir vis tiek, man drabužiai turėtų būti tokie paprastesni, o aksesuarai tie tokie, ta dalis, į kurią verta investuoti. Jo, žinai, čia ta tylioji mada, tylioji prabanga, apie kurią visi taip šneka, tai iš tikrųjų tai būtent ir yra, man atrodo. Jokių logotipų, kažkokių per daug ženklų, viskas turėtų būti labai kokybiška, labai apgalvotas, derinys tvarus, tos drabužius, kuriuos mes tikrai nešiojame. Ir tavo nuostabus aksesuarai šiandien matau, kad. Taip, šiandien aš noriu pakomentuoti irgi savo aprangą. Iš tikrųjų, tai taip, kaip esu apsirengusi dabar, aš, kadangi dirbu ofisinį darbą, esu apsirengusi praktiškai kiekvieną dieną. Tai yra patogus platus džinsai, paprasta visiškai minimalistinė palaidinė ir platus švarkas. Šitas švarkas beje yra mano vienas dabar mėgstamiausias, nes jis yra toksai, nežinau, dabar pasakysiu angliškai, tikiuosi visi suprasit, tai yra boxy tipo švarkas, jis toksai, šiaip jeigu padedi jį pakabinį ant pakabos, tai jis tiesiog yra tokio kvadrato formos. Tai čia mano pats mėgstamiausias. Visiškai nesuvaržyta jaučiuosi ir labai, jo, man labai patinka. Labai elegantiška ir gražiai. Jo, ir žinai, ir tada ypač prie tokių monochrominių vienspalvių derinių man labai patinka tada ta raudona spalva. Praeitais metais aš nešiau labai mėlyną, man labai patikdavo, pavyzdžiui, dažnai pasidarydavau mėlynus ryškiai nagus arba kokį nors, nežinau, mėlyną pakabuką su mėlyna detalė įsidėdavau, rankinę turėjau mėlyną ryškę ir žalę beje, labai gerai atrodydavo. Tai čia yra iš tikrųjų, man atrodo, toksai mano triukas, kurį galiu parekomenduoti ir jum. Jeigu nežinote, kaip derinti ryškias detalės, tai būtent galima tiesiog pasirinkti vienos spalvos derinį, tokį paprastą, minimalistinį, monochrominį ir įdėti vieną ryškią detalę. Tai čia tikrai toksai triukas, kur niekada nepaslysit. Bet aš pastebėjau, kad tu labai gražiai suderinai, žiūrėk, auksinius aksesuarus, auksas spalvos, sidabro, perlus, žalią spalvą, tikrai labai toksai daug spalvų, nes iš tikrųjų dažnai moteris prisibijo derinti auksą su sidabru, bet pas tave taip gražiai viskas atrodo. Labai tau ačiū už pagirimus. Iš tikrųjų, šitie auskarai tai yra visiškai paprasti H&M. Aš juos pamačiau ir galvoju, man jie kažkiek priminė Versace vintage auskarus. Mano žiedai yra berods, žinok, net neatsimenu iš kur. Vintažiniai galbūt? Ne vintažiniai, bet šitą aš labai seniai pirkau Mango, labai patogus ir geras žiedas, iš vis nesensta, nesibraižo nieko. Ir jis, man kas labai patiko, tai jis buvo pauksuotas ir ta aukso spalva nenusivalė, kas dažniausiai nutinka su pauksuotais. Bet tai labai kokybiškas. Bet šiais laikais, ta prasme, mums nebeužtenka tik tais pačio įvaizdžio kaip akcento. Mūsų telefonas, mūsų, nežinau, kompiuteris tikrai yra tas dalykas, kuris turi irgi būti stilingas, madingas ir vos ne dėrėti prie tavo įvaizdžio. Ne? Labai tu teisingai sakai, nes šiandien aš tikrai neveltui užsidėjau šitą dekliuką. Jis yra derantis prie mano batelių. Jeigu matysis. Ir tikrai pagyvina visą įvaizdį. Taip, čia yra Burgos dekliukas, kurie beje yra mūsų rėmėjai šio podcast'o. Labai jiems ačiū, kad paremė, bet iš tikrųjų tikrai noriu dar ir nuoširdžiai pagirti, nes Burgos gerbėja su, nežinau, prieš kokius 3 metus tapau. Kai pamačiau pas vieną žymybę, pas Taylor Swift. Ir kažkur pamačiau išėjęs straipsnis, kad Taylor Swift pasipuošė lietuvių prekės ženklo dekliuku. Ir aš galvoju, kas čia yra. Tai aš nusipirkau ir šį kartą man Burga padovanojo dekliuką, bet būtent su šitu dekliuku mano telefonas krito iš 2 aukšto. Tai jie yra ne tik gražus, bet dar ir labai patvarus ir nieko neatsitiko, nei brėžimo nėra ant telefono. O aš šiandien kompiuteriu savo dėklą papuošiau. Tikrai ir prisiderinau, pažiūrėk, kaip man viskas tinka, ne? Taip. Nu tikrai kaip redaktorė. Taip, bet tikrai, kai eini į darbą, tas kompiuteris, jisai yra visą laiką tavo rankoje. Su tavim visą laiką visur kartu, kaip ir telefonas, kaip ir kompiuteris, čia yra tokia stiliaus detalė, kuri irgi turėtų būti graži, stilinga ir, aišku, saugi. Taip, visiškai sutinkam. Šiaip aš, tarp kitko, irgi turiu vieną dėklą savo kompiuteriui, irgi iš Burgos. Bet turiu tokį neutralios spalvos, tai esu gavus labai daug pagirimų dėl jo.
Tai man atrodo tikrai irgi šiaip dalykas, kurio negalvoji, kad tau reikia, kol jo neturi, bet tikrai kompiuteris yra visiškai nenusibraižęs, tobuloj būklėje lieka. Tai aš noriu dar ir ne tik apie estetinę prasme pakalbėti, bet dar ir apie praktinę. Tai kai taip atšyla, jau spintos revizija padaryta tavo? Taip. Labai, iš tikrųjų tai net nemeluosiu, buvo tikrai gana sunku ją daryti, nes nežinau, nuo ko pradėti. O kiek kartų tu per metus darai spintos reviziją? Aš žinok, porą kartų darau. Mažoką, sakyčiau. Mažoką, tikrai žinau, bet aš esu šiek tiek tingi ties šiuo klausimu. Bet yra stilistų, kurio tu gali visą laiką pasikviesti ir tau už tave tai padarys tavo darbą. Tikrai nebereikia jau pačiam daryti arba su stilisto pagalba, tikrai. Taip, aš tau visiškai pritariu ir čia yra grynai mano apsileidimas. Ne, bet šiaip aš iš tikrųjų darausi porą kartų, tokia pavasarinė prieš pavasarį ir tada po vasaros prieš žiemą, kai tiesiog reikia tokią didžiąją dalį rūbų pakeisti ir užkeisti kitais. Tai man tas toks sezoniškumas, aš neturiu tiek laiko, kad galėčiau 4 kartus per metus daryti. Bet pas mus 4 sezonai, tai reikia 4 daryti. Tai reikėtų tikrai daryti, bet aš kažkaip vis neprisiruošiu. Ir iš tikrųjų man net ir tą pavasarinį buvo daryti gana sunku. Ir mes prieš podcastą su Irina kaip tik šnekėjom, ką mes šiandien galim jums papasakot, kaip būtų paprasčiau kiekvienam iš mūsų tiesiog namuose pasidaryti tą spintos reviziją. Ir jie daryti būtina yra. Taip. Bet čia yra spintos revizija, čia kaip, nežinau, mes šaldytuvo savo irgi spinteles pravalom ir galbūt kažkokie produktai, kurie užsiliko, kurie jau prarado savo kaip išvaizdą galiojimą, mes su jais atsisveikinam taip pat ir su drabužiais. Tai tam, kad spinta būtų ir tvari ir mes visų pirma neprisipirtumėm nuėję į parduotuvę to, ko mums nereikia, nes kai mes prieš tai nepasidarom spintos revizijos namuose, mes atėjom į parduotuvę, mes vėl galim prisipirti tų drabužių arba tų aksesuarų, kurių mums net nereikia, nes mes jau turim, mes pamirštam kartais. Jo. Tai būtinai spinta revizijos, tai yra pirmas žingsnis link tokios tvarios mados ir tokio tvarumo savęs supratimo, ne, ko man reikia. O tu kaip stilistė, gal tu gali, pavyzdžiui, išvardinti, nežinau, ar iš vis tai įmanoma, 3 dalykus, kuriuos reikia padaryti darant spintos reviziją. Nežinau, surūšiuoti pagal spalvas, surūšiuoti pagal tekstūras ar apskritai detalės. Aš čia spėlioju, tai gal tu gali viską sudėti tiesiog, žinai, į spinteles. Žinok, A iki Z. Tikrai, pirmas žingsnis, mes galim jį atlikti net ne įėję į savo spintą, net ne prie jos. Tai pirmas dalykas, ką mes turėtumėm, tai įsiaiškinti, koks yra mano stilius. Tarkim, koks yra tavo stilius? Man įdomu. Aš sakyčiau, kad mano stilius yra kaip tu jį vardintum? Modernios miestietės stilius, nes aš labai mėgstu ir laisvalaikio stilių, tai yra visiškai nevengiu paprastų tokių sportinio tipo marškinėlių, džemperių, labai mėgstu sportbačius, bet tuo pačiu aš mėgstu ir tokius elegantiškus siluetus, pavyzdžiui, arba klasikinius, pavyzdžiui, švarkas klasikinis, arba elegantiški bateliai, kurie, pavyzdžiui, žiūrisi gražiai prie mano plačių džinsų ir, tarkim, džemperio. Tai aš tikrai mėgstu miksuoti ir skirtingus stilius, ir skirtingą, net nežinau, kaip čia pavadinti. Gal tiesiog apibendrinant jo, mėgstu miksuoti stilius ir tai yra miesto stilius. Bet tai yra labai taip, abstraktu, ne? Tai yra abstraktu, mes turim dar giliau nueiti. Tai tarkim, tu žinai, kad yra klasikinis stilius, romantinis stilius, ne? Sportinis stilius, ne? Hippie stilius. Tai mes kalbam apie tos stilius pavadinimus, būtent stilistiškai, ne? Gerai, galbūt vieną sunku, kaip tu sakai, įvardink tada 2-3, bet su pavadinimu, tiksliu pavadinimu, ne? Gerai, tai tada pabandykim taip. Modernus, urbanistinis ir klasikinis. Dar tiksliau, jeigu tu sakai, kad mėgsti džemperį, ne? Tai džemperį labiau prie sportinio stiliaus, tai tada turėtų būti dar šiek tiek sportinio stiliaus, gali būti, ne? Nes jeigu tu tokius dalykus mėgsti. Tada galbūt, kaip tu, tarkim, šiandien, tai labiau sakyčiau klasikinis stilius. Tai gal tada, ne, klasikinis, šiek tiek sportinis pagal poreikius, ne? Ir šiuolaikinis, ne? Nes tu gyveni mieste, tu
tarkim, mane dirbi progresyviom įmonėje, ne, ir domiesi madą, tendencijom, tai galbūt tokia šiuolaikiškumo priduoda. Jo, ir aš tikrai tendencijų nevengiu. Aš mėgstu nusipirkti tuos tokius labiausiai sezono populiariausius daiktus ir drabužių detalės. Tai va, tai žiūrėk, mes jau turim tavo 3 tokius stilius, ne? Tai va, reiškia, kuriuos mes įvardinam ir link to mes jau galim formuoti. Ir tarkim, jeigu tu ateisi į parduotuvę ir pamatysi kažkokią, tai va, nežinau, romantinę suknelę su žirniukais ir su kaspinukais, ne? Jau jinai prie tavo stiliaus nelabai tinka, ne? Ir matai, jau yra labai lengva nustatyti pagal tam tikrus daiktus, kai tu žinai savo stilių. Ir prieš tai padarant spintos reviziją, tu irgi gali formuoti į link savo stilių. Tai va, pirmas yra dalykas apskritai. Koks mano stilius. Kitas dalykas, tu turi pagalvoti, kaip tu nori atrodyti. Ne? Tau kažkas patinka, pasimti inspiracijos. Mados žurnalas puikiai tinka, ne? Va, būtent, ne? Pinterestas, Instagramas, įvairiausia platforma. Tu turi pasiinspiruotis, gauti kažkur, tai va, tos vizijos, koks tu, nežinau, kas tau patinka atskirti. Tai yra antras dalykas, net neatėjus į spintą, tu jau pasidarai tokius namų darbus, tu pati išsiaiškini. Tai va, ir toliau, kai tu ateini į savo spintą, tau labai lengva yra, nes tu jau žinai, kaip tu nori atrodyti, koks yra tavo stilius ir tu gali rūšiuoti, kurie drabužiai su tavim keliaus toliau sekantį sezoną, su kuriais reikia atsisveikinti, parduoti, atiduoti. Tai vat, tai prieš pradedant, mano būtų pirmas patarimas, tai tokie 2 elementarūs dalykai, apie ką reikia pagalvoti. Ir tada toliau mes jau keliavom į spintą ir jau mes žiūrim, kad kurie drabužiai tau pasiteisino, ne? Tarkim, kurios drabužius tu daugiausiai nešioji. Tarkim, tai yra, nežinau, švarkai, ne? Daugiausiai nešioji. Tai vat, pagalvoti, kokių drabužių tau pasiteisino, reiškia, mums tų drabužių arba reikia daugiau dasipirkti, jeigu mes neturim, arba atvirkščiai, jeigu mes turim per daug tų drabužių, galbūt reikia tikrai kažkam atiduoti ir parduoti juos. Tai va, tikrai pagal spalvas nėra būtina kabinti. Aš sakyčiau, kad labiausia, ką aš rekomenduočiau, tai pagal drabužių pačius drabužius, tai tarkim švarkai su švarkais, kardiganai su kardiganais, kelnės su kelniam, džinsai su džinsais. Nes kai mes formuojam dienos įvaizdį, mes galvojam taip, su kokiu drabužiu aš norėčiau šiandien būti. Tarkim, jeigu tai yra suknelė, kaip aš einu iš karto į suknelių skyrių savo ir žiūriu, kokios suknelės aš norėčiau išsirinkti iš savo turimų. Jeigu mes kabinsim pagal spalvas, tai galbūt yra balta suknelė prie baltų drabužių, juoda prie juodų ir tada labai pasimeta tie patys drabužiai, nes mes pradžioje pradedam galvoti, su kokiu daiktu arba su kokiu drabužiu aš noriu šiandien būti, kaip aš jaučiuosi. Tai labai toksai iš vidaus, ne? Jeigu aš šiandien jaučiuosi super tokia moteriška, tokia, žinai, man norisi to lengvumo, moteriškumo, tos suknelės plazdančios kažkokios, ne? Aš einu prie suknelių. O jeigu atvirkščiai, aš žinau, kad šiandien manęs laukia rimtas pokalbis, nežinau, darbe ir man reikia atstovėti savo nuomonę, tai galbūt aš šiandien apsirengsiu oversize švarką su padidintais pečiais, tokį, žinai, tokį vyrišką, su kuriuo aš jaučiuosi tvirtai, stipriai, tokia kaip asmenybė, su kuria aš noriu šiandien eit pasikovoti už save. O su suknelė aš jaučiuosi tokia romantiška, tokia, žinai, visa. Tai va tokie vidiniai išgyvenimai, tai ta spinta ir yra tas arsenalas mūsų tokių tam tikrų įvaizdžių, kurie spindi mūsų nuotaiką, mūsų nusiteikimą, mūsų, žinai, tarkim, man dabar yra periodas, kai aš visiškai nenoriu juodų drabužių. Nenoriu juodų drabužių. Man norisi spalvų, man norisi šviesių pavasario saulės ir va tokio šviesaus įvaizdžio, žinai. Taip, žinok, labai pritariu tau. Aš iš viso dabar neseniai pasidariau per ChatGPT tą dirbtinio intelekto įrankį savo spalvų testą. Ir man parodė, kad man viena iš labiausiai netinkačių spalvų yra juoda. O čia yra mano viso gyvenimo filosofija. Juoda visada viskam tinka ir visom progom ir visiems sezonam. Tai aš nebežinau, ką dabar daryti man. Bet žinok, visiškai suprantu, balta dabar mano, turbūt, nežinau, bus ta klasikinė spalva, kuri... Tai čia klasikinės spalvos. Juoda, balta, raudona, čia mėlyna, čia visiškai yra klasika. Čia nėra kažkokia tai sudėtinga spalva, nuo kurio tu gali ir pavargti, ir ją yra sunku derinti, bet šitos spalvos yra absoliučiai. Tai va, tai žodžiu, tai mes išsiaiškinsim savo stilių, išsiaiškinsim, kas mums patinka, susitvarkom, atsirūšiuojam tos daiktus, būtinai tik tais juos atiduodam, padovanojam, parduodam. Ir tada kitas dalykas, jau mes, kaip, žinai, tokie einam apsipirkti. O
o einant apsipirkti, mes turim turėti tą sąrašą. Tai pasidarom sąrašą, namų darbai, einant į parduotuvę be namų darbų, tikrai yra truputėlį toks laiko gaišinimas, jėgų gaišinimas galbūt, tai pasidarom tą sąrašą, kai mes matom savo spintą, matom, ko trūksta, ko yra per daug, ko per mažai, mes galim tiesiog papildyti. Galbūt man reikia šį sezoną atsinaujinti naujų džinsų, man trūksta, aš galbūt atsisveikinau, turiu tik tais, nežinau, vieną porą džinsų, tai vad galbūt noriu įsileisti kažkokių tai, žinai, suknelių į savo spintą ir aš pasidarau sąrašą ir tik tais tuo sąrašu keliauju parduotuvę ir perku tik tais tos daiktus, kurie yra man reikalingi. Tai yra svarbiausias dalykas, neprisipirkti tų daiktų, kurių yra spinta pilna, su etiketėm, nežinau kaip derinti, jų per daug vienodų tų pačių daiktų, o tikrai pagal sąrašą nusipirkau ir parduotuvėse. Tai yra tikrai daug paprasčiau. Tu eini iš karto žinai, ko tau reikia. Jo, nežinai, alkanos akis nori visko. Tai Taip, ir suknelės, ir batelių. Taip, o mes moteris apskritai tokios emocionalės esam. Taigi mums, žinai, nuotaika gera, gavau atlyginimą, nu viskas, nupirku tą naują raudoną rankinuką, kurio noriu tik tai čia ir dabar, taip, žinai, 2 mėnesiams. 2 mėnesiams ir viskas. Tai mes apskritai išgyvenam tas emocijas. Ir ypatingai, tarkim, po visos dienos. Yra, ne kaip sunku yra vakarai apsipirkti, kai tu jau visą dieną išgyvenai visą dieną emocijas, patyrė daug, galbūt streso, galbūt kažkokių tai komentarų, galbūt dar kažko. Ir tau kartais tas, kaip ir valgymas yra, taip ir apsipirkimas yra emocinis. Tai va, irgi čia labai labai svarbu eiti apsipirkti švaria galva, geriausiai iš ryto, kai tu esi dar toksai švarus, nusiteikęs gerai, pozityviai ir tikrai neprisipirksi to, ko tau nereikia. Taip. Tai reiškia, viską aš ten gerai padariau, nes taip ir padariau, kaip ir tu sakei. Aišku, ten turbūt su stilistu man dar geriau būtų pavykę kas nors. Tai... Daug lengviau, daug paprasčiau ir tau tiesiog sustatytų, manau, kad keletą patarimų, keletą taškų ir netgi tavo pačius drabužius tau parodytų, kaip juos galima derinti kitaip. Tau net galbūt nereikėtų nieko nusipirkti. Tau tiesiog parodo iš tavo drabužius, kaip juos galima dar pritaikyti, kokie yra netikėti deriniai iš jų galima padaryti. Ir... Taip, nes, žinai, viena yra mėgti madą, domėtis tendencijom, daugiau mažiau šiaip matyti estetiką ir taip toliau, bet būtent tie derinių įdomumą arba tokią kažkokią višnaitę ant torto, kaip tu sakai, tai stilistai labai gerai uždeda. Ir iš tikrųjų man, jeigu, pavyzdžiui, būna kokios rimtesnės progos, aš visai paprašau stilisto, kad man, tarkim, atsiunčiu savo aprangos derinio pagrindą ir sakau, padėk man, prašau. Žinai, ir man tada sako, žiūrėk, reikės šitos ir šitos rankinės. Viskas. Taip, baigta. ir viskas. Taip. Arba aš kartais asmeniškai klausiu savo vyro patarimo. Taip, kaip apsirengiu, sakau, nu gerai, kažką pakeis. Arba taip, aš dar tokį jam testą darau. Apsirengiu, sakau, nu, kurį man rankinukas čia tiktų prie šito įvaizdžio. Sako, Gucci puikiai čia tiktų. O, sako, gerai, prisiminiu visus mano rankinukus. Tai bet šiaip iš tikrųjų, tai kartais netgi tu ir gerai apsirengi, bet ta nuomonė iš šono yra tokia svarbi moteriai mums. Kai mums pasako komplimento, kad tu šiandien gražiai atrodai, tai tiesiog, wow, iš karto atrodo net ir ta diena geresnė. Tai kartais net nedaug reikia, mes puikiai atrodom, puikiai apsirengusios, bet reikia to padrasinimo, to gerą žodžio, gražaus komplimento ir viskas. Jo, labai labai daug pritariu. Ir jo, man atrodo, kad šitie tikrai patarimai bus visai naudingi ir mūsų klausytojams. O ką, mes šiandien turbūt jau sakysim iki kito karto. Labai laukiu kito karto. Aš irgi. Mes dar nesam suplanavę, ką pakviesim. Aš jau žinau. Turiu keletą idėjų. Nu tai aptarsim. Iš tikrųjų, gal mes galim pakviesti mūsų klausytojus, nuspręsti padėti. Komentaruose. Taip. Parašyti, kokios svečią jūs norėtumėt kitam podcaste. Taip. Tikrai. Ir dar tuo pačiu kviečiam subscribinti mūsų kanalą ir pamatyti dar daugiau mūsų video. Iki. Ačiū.